Sveiki mūsų mėly žiūrovai. Sveiki, sveiki. Tai na, aš sakyti su šventėm kažkada. Vis tiek, nu, yra tos šventės kažkokas. Nu, pusiaukeliai iš Taip, jau pusiaukeliai. Tai kalbant apie pusiaukelį ir apie advento mūsų iššūkį, no. noriu tave konfrontinti, kaip sekasi. Ar darai kiekvieną dieną kažką dėl savęs? Oi, stengiuosi labai tikrai ne kiekvieną dieną tai gavosi padaryti, bet aš jau čia viską skaitau. Jau ką galima dėl savęs padaryti. Vakar, pavyzdžiui, vakare... Aš turėjau ten plaukų kaukų, kurių seniai neliečiau ir panašių ten tų gydančių produktų. Taip, taip. Tai viską susidėjau ant savo plaukų, ten palaikiau tą pusvalandį ir galvoju, gerai, this is for me. Bet aš tą užskaitau tikrai. Jo, jo, tai dabar bandau va, tokiais va, dalykais atrasti kažką, bent mažą dalyką kažką padaryti dėl savęs. Nors sunku galiu pasakyti, kaip tau? Aš žinai, ką gruodžio pirmą užskaičiau kaip dalyką dėl savęs. Aš turiu tą advento kalendorių. Šarlotė, tos kosmetikos, kuris yra tik tai 12 langelių ir tipo jį tik tai gruodžio 12 reiktų atidarinėti. Aš gruodžio pirmą atidariau vieną langelį ir tai užskaičiau kaip dalyką dėl savęs. O ką gavai? Nieko gero iš tikrųjų. Gavau kažkokį krem. Antakių tušą bespalvį. Nu tą. Ai. Bet aš tokį jau turėjau. Ai, tau reikėjo kažko kito. Man reikėjo kažko kito. Bet... Bet vis tiek, tai yra kažkas dėl savęs. Taip. Bet šiaip turiu pasakyti, kad toks, žinai, kur praeina diena ir tu galvoji, ai, bet suvalgysiu tų šokoladinių saldainių 10 ir tai bus darbas dėl savęs. Nes tiesiog... Nu, bet buvo dar, pavyzdžiui, atšaukiau vieną darbą. Ir tai tikrai užskaičiau dėl savęs, nes, nu, tiesiog, kaip čia pasakyti, atsisakiau pinigų, nes tiesiog jaučiau, kad spėčiau, aš teoriškai spėčiau, fiziškai įmanoma sutalpinti. Bet nebenorėjau. Bet aš tiesiog, nu, kur nebenori savęs prievartauti per daug, nes šiaip jaučiu, kad... Nežinau, kiek čia yra tas dar nuo lapkričio šitų glūdumų užsitęsęs ir nors dabar ir tas gruodis atės, bet man vis tiek, nu aš jaučiu, kad mano ten emociniai būkliai, ta ilga tokia tamsa, kažkoks, nu tikrai veikia, kur žinai, reik prisiminti tą vitamino D gerti. Tarsime, aš vakar... Aš dabar pradėjau gerti vėl visus, bet dabar visus taip čystai vitaminus pradėjau gerti. Geležį geriu, magnį, B vitaminus visus, ten Labai omega, gerai. Vitamina D ir viską ten tų piliulių sauja išgeriu. Ir dabar, nes aš visada su manim problema būdavo, kad aš pamirštu savo vitaminus išgerti. Aš irgi. Pageri savaitę, dvi, jau galvojau, viskas. Esu aš gerame kelyje esu. Ir tada vėl viskas baigėsi. Tai dabar mano tikslas yra visas tas piliulių išgerti taip, kaip priklauso, žinai, viskas kiek duota. Tai aš bandysiu kažkaip prisikelti save, nes man lygiai tas pats buvo sunku, net atrodo, rytais atsikelti. Nu jo, kur, žinai, atsikeli ryte ir su tokiu nerimu. Nors dar nieko nevyksta, jau man tipo kažkoks, nežinau, stresas, nerimas ir kiek, sakau, tai yra susiję, nu, kur kiti sako, ten tas priešventinis, žinai, kur... Tai nėra, kad aš turiu čia kažkokius 100 milijonų darbų, ten turiu suorganizuoti 50 žmonių, ten kūčių vakarienę, visiems nupirkti dovanas ir taip toliau. Bet turbūt vis tiek kažkiek veikia tas aplinkoj, nu, ar šiaip, kad čia ta, jo, bėgimas, tas skubėjimas, kad ta metų pabaiga, finansinių metų pabaiga irgi, tipo visi nori uždaryti visus ten, tuos reikalus reikia tvarkyti, pabaigti, kas nepabaigta. Ir toks vis tiek atsiranda kažkokie tokie skubėjimai. Ba, kažkoks stresas tas nuolatinis ir ta tamsa, nu mane tikrai jinai veikia, kur tu atsikeli ryte, kažkokius ten darbus pasidarai ir jau 3 valandą dienos, jau vakaras, jau yra tamsa ir tu toj tamsoj gyveni, nu man tikrai neįnauda tai yra. Tai vakar aš nuėjau į soliariumą tą progą, nes tiesiog pagalvau, kad pasijusiu geriau ir pasijutau geriau. Tikrai ne dėl to, kad man prisigamino vitamino D nuo tų 8 minučių. Sušilai. Bet sušilau tikrai. Reikės ir man nueiti. Jo. Geras dalykas būna soliariums, padeda. Tai va šitą irgi aš išskaičiau kaip darbą dėl savęs. Jo, dabar žmonės sakys blogai, pasakiau, kad geras dalykas yra. Ne, nėra geras dalykas soliariums. Retsikiais galim. Ne, nu kartais man atrodo, žinai, jo. Tikrai. Veido nedeginau, užsidėjau servetėlę popierinę. Servetėlę susidodau, arba drabužį. Arba maikę, bet vakar nepasiemiau ir guliu su tą servetėlę. Ir jis tokia, žinai, kur atsiskyrė netyčiai 2 sluoksnius ir ten tas vėjas pučia ir man ta viena sluoksnė nuputinėja. Ir aš su to permatom guliu ir galvoju, ar čia man kažką apsaugo nuo to ultravioleto ar ne. Tai...
Tai, tai va, tai toks ta, tamsus metas. Bet šiandien jau gavome glutę ir aš ją puošiu ir tikiuosi, kad tai dar daugiau kažkokios šviesos ir džiaugsmo į mano... Man reikėtų pasipuošti glutę, aš dar net neturiu glutės. O jūs gyva ar, ar turi tą aš daug kartą? Aš manau, reikia gyva. Šiais metais turim negyva, bet ta negyva ir atrodo kaip negyva. Tai kažkaip norisi dabar vat to... tos tikros žalumos ir to net kvapo, kur turi, taip. Aš noriu tų spiglių, kad jie kristų. Man primano kalėdos tie spigliai. Tai jo, norisi gyvos eglutės, tai reikės pasipuošti tikrai tuo pasirūpinti. Aš kažkaip nežinau, kodėl, bet šiemet nejaučiu visiškai jokios šventinės nuotaikos. Nežinau, kas yra. Bet šiaip apie tą vaikų džiaugsmą, nu, kartais man norisi kažkaip pasimokyti iš vaikų ir susigražinti tą vaikišką džiaugsmą, nes buvo vakar labai jokinga, aš net užsirašiau. Pranas klausė, tipo, sako, kokia rytoj diena? Nežinau, ar čia prieš dvi dienas buvo, nu žodžiu, sakau, kad šešta. Ir jis, tipo, yes, tipo, sakau, kodėl, yes, tipo. Nes aš nupirkus jiem advento kalendorius, ten šokolainis, tokius, nes rytoj ilgas saldainis, tipo, didelis. Ir tada supranti, nu, iš tikrųjų, kad, nu, tiek nedaug vaikui reikia, kad jisai jaustų tą džiaugsmą tokiuose mažose dalykuose paprastuose. Ir mes, vat, suaugę, nu, pamirštam šitos dalykus ir reikia kažkaip savo vis priminti. Ir... Nes jis įsikė kažkokį vajų... Kažkokį tą voverės ratą, žinai, kur jo. Tiesiog... Bet prigalvoja visokių minčių, visokie darbai, visokie žmonės ir viskas tiek daug visko vienu metu vyksta, jo. Kad tu tiesiog pamiršti mažus dalykus ir kad reikia gyventi čia ir dabar. Taip, tai vat norisi kažkaip savo tą įsidėti galvą. Nu, tikrai yra tas, kur užsisukiai tame kažkiam biškį negatyvo rate, pasakyčiau, ir tada gaunasi, kad tu vos ne pats save stabdai ir blokuoji nuo kažkokių gerų dalykų, nu man, pavyzdžiui, ir nesinori kažkur eiti, su kažkuo ten bendrauti, susitikti, toks atrodo pats save užsidarai, aš tiesiog būsiu lovui ir žiūrėsiu serialą, jo. Ir net ne knygą skaityti. Varau, atidirbu, grįžtu, jo. Karočia, ir būtų tiesiog namuose. Ir noriu vėl į savo tą kokoną tiesiog taip. Užsidaryti ir būti. Ar čia yra gal turbūt ir žiemos dar kažkoks yra momentas, kad vis tiek man veikia tas meškos žiemos miego dalykas. Sezoninė depresija, tokia gali nu, net taip pavadinti. Jo, tai baisiai nevadinčiau, čia turbūt, sakyčiau, yra tiesiog kažkoks judesys. O va taip judesys. Pavadino būtent? Čia tiesiog sezoninė, kaip ten Feb, ne, jie sako January blues, tai čia turėtų sausį. Bet va, ko, aš kalbėjau su Mantu, kad man, sakau, man lapkritis ir gruodžio net pradžia yra pats šudiniausias laikotarpis. Aš lapkričio nekenčiu. Nes sausis yra vis tiek. Tada jau tu visą šventęs pergyvenai, ne? Taip. Tada sausi mano gimtadienis, pavyzdžiui. Ir tada taip. Žinau, kad bandysiu kažkokiu būdu, gal vat, pavyks ten kokių atostogų iš šiltus kraštus išvažiuoti, nes dažniausiai vat, tas laikotarpis yra, kai gali savo kokią savaitėlę. Taip, tai beje, tai yra ir yra sugalvotas tas January, tagi net sausio kažkelinta diena, kur tipo liūdniausia diena metuose. Tai čia yra dirbtinai sugalvotas būtent kelionių agentūrų. Šitas dalykas, kad tiesiog prominti stumti tas keliones, taip, kažkur išvažiuoti. Bet tikrai tos saulės trūksta ir va ten būna tas, kur jau žinai, kad nu reikia, jau tuo metu taip. Reikia. Nu tai žodžiu, jeigu gali sau leisti, tai labai faina, gali, tai yra kažko laukti, žinai. Jo. Va tas yra. O man lapkritis, nu apie nieką. Visiškai. Realiai, viskas tik blogė ir tu matai su kiekvieną dieną vis tamsiau. Nu tai va vis anksčiau pradeda temti. Tada, tai ačiū Dievui, kad pas mus dar prisnigo taip anksti, tai tokia žiema atėjo. Taip, tas sniegelis tai džiugina. Purvas, cepelininis dangus, dar tie keli lapai kabo ant tų medžių. Šalta, šlapia. Jo, lyja, į veidą, pučia vėjas ir va, va tas man laikotarpis yra pats pats šlykščiausias. Bet aš žinok, turiu pasakyti, dar kalbant apie visus tos šlapius laikotarpius, man iš tikrųjų, kaip be būtų, mašinos atsiradimas mano gyvenime, man tikrai truputėlį palengvino. Nu visą šitą iškęs. Nes seniau, kur tu turi varinėti ten peščiom, per visas tas šlapius, šlapdribas, tas balas, ta nosis nušalus nuolatos. Nu tai dar yra kažkaip, mane tikrai džiugina, kad yra mašinyti. Aš atsėdu savo šiltai, nuvažiuoju. Iš vienos lovos į kitą atrodo norėčiau tiesiog su kaldra visą laiką vaikščiai. Man buvo iš tikrųjų krikštas labai geras, kai čia tik prasidėjo sniegas ir
užšalo labai, nes vakare ten viskas prasidėjo ir užšalo kelias ir aš atsimu važiavau į Tarandę pas savo draugę ir tas kelias buvo visiškai užpustytas, tokia, žinai, pluta sniego ta pačia Ir po apačia ledas. Ir po apačia jau ledas, nes buvo slidu ir, nu, minus du ir ten viskas užšalo, ne? Ir aš matau, kur, tipo, pati pirma diena, kur prisninga, aišku, kelininkų nėra, nėra juostų, tu net nematai, kur yra juostas. Tada yra kiti vairuotojai, kur matai dar padangų nepasikeitė į žemines ir visi slidinėjo, visi važiuoja ten ant 20 kelių, ten autobusai irgi važiuoja tokie, žinai. Ir aš sakė, aš net nežinau, kuria juosta aš čia dabar važiuoju, nes visi belia kaip ten. Mačiau vieną mašiną, taip va, padarė. Ir aš tokia, o vieš patėliau. Ai, taip pat, tai padriftino? Padriftino. Man atrodo, buvo su kokiam vasariniam padangom, užmetė, žinai. Reiktų savo. Tai tikrai labai baisu buvo. Ir aš taip apsišykus važiuoju, įsijungiau tą, kur man stabdytų tą mašiną, jeigu tik ledą, žinai, ir, ir ant 20 kelių tamai bandau išvažiuoti Ukmergės plentį. Nu, blemba, man iš tikrųjų irgi biški baisu ir aš dabar dar ant tokio ledo neužtaikius, bet aš ką padarau kiekvieną dieną dabar išvažiuodama iš kiemo, biški pagazuoju ir staigiai sustabdau, kad patikrinčiau ar slysta. Nežinau, ar čia gera, nu, ar tai gali padėti, nes turbūt kieme, nu, tiesiog visada yra sniego ir viskas, tipo, kelio sąlygos skirtingos vietose gali būti kitokios, bet man ramiau bent jau, kad aš atlieku šitą ritualą savo patikrinimo ir tada įsivaizduoju, kad neslys. Ir šiaip matau, ten mašinų kitos važiuoja, ten tarkim, pusė mašinos užsnigta, net galinis tas langas net nesimato, ten žmonės nieko arba su ant kapoto su tokia sniego krūva. Aš prisipažinsiu, aš juos irgi porą kartų tai važiausiu, nes bet čia negerai yra. Tiesiog, nu, jie nupučia vėjas, galėtų greitai tą sniego krūvą, bet aš neturiu vis dar to gremštuko. Aš buvau nusipirkus degaliniai, bet palikau po gastrolės, kai važiavom, palikau tam autobusiukį ir jis ten liko tokį labai gerą. Su... tai dabar aš valau su tokia siuvimo dėžutė. Žinai, kur būna skardinės? Aš jau tikrai gremštuko plovas, prieš tai sakiau. Ne, bet aš šiandien, va dabar užvažiuosiu degaliniai ir nusipirksiu, nes aš arba su rankove tada valau ir nuvalau, o tą tiesiog atsisėdu ir nutirpinu ledą, kurį reiktų nugremšti. Mačiau, matėm su man, tiksliau, kad išeina dabar šiandien, kai išeis podcastas ketvirtadienį, išeinagi dokumentinis apie Harry ir Meghan. Ir Netflix'e jisai buvo. Taip, čia tas, kur skandalingasis apie jų gyvenimą. Žiūrėsim ir kitam podcast'e būtinai aptarsim. Vis. Jau taip, ruoškitės ir žiūrėkit ir jūs. Viską išspoilinsim. Viską. Nes vat labai įdomu, ar tikrai tinkamas metas paleisti šitą dalyką. Aš žinau, kad vis tiek tai yra dėl pinigų, nes jiems sumokėjo daug už tą, kad Netflix'as galėtų dokumentinį rodyti apie juos. Ir vat įdomu, ar tikrai geriausias laikas paleisti tokį dalyką, kai žmonės tokius laikus išgyvena ir ar jų problemos tikrai bus, nu, tokios problemos, kur reikėtų viešinti. Ar iš vis ten apie problemas kažkas kalbės? Nu, kalbės, man atrodo. Jie nes aš nemačiau net sako, pasako savo istoriją iš savo, vėlgi iš savo lūpų. Aha. Nu, vat įdomu, kaip visa tai pasirodys. Nu, reiks pasižiūrėti, šiaip aš laukiu. Aš mačiau, kad jau žadai, šiaip tik kažkaip neužfiksavau, kad Netflix'e. Jo. Nice. Tai laukiu labai. Labai. Žiūrėsim. Labai. Dar vienas skandalas, apie kurį nepakalbėjom praeitą kartą, tai buvo apie Balenciagos skandalą, nes moteris rašė, kad būtinai pašnekėtume apie tai. Taigi tavo nuomonė apie visą šitą. Man atrodo, jau žmonės gal žino visą tą backstory. Jo, aš manau, kad nes daug kas ir dalinosi, bet nu, vis tiek trumpai galime įvesti, kad pasirodė, žodžiu, ta kalėdinė tenai fotosesija buvo iš esmės. Jo. Kalėdinė kampanija, jo, su dovanom, kur ten tie maži vaikai pozuoja su tokiais ganėtinai sadomazohistiniais meškinais, slešas tašėm, ar ten tik meškinai žaislai. Nu ir jo, ir mes jau šiek tiek ir prieš tai kalbėjom, kad aš truputėlį išvelgiu tą pedofilijos skandalo kažkokį ir konspiracijos, nes man tiesiog atrodo, kad daug yra sutapimų. Taipo, ta fotosesija, tada tas buvo sekanti fotosesija, kuri pakeitė, kaip suprantu, tą su meškinais. Ne, čia buvo dar... Ai, čia net nesusiję. Jo. Čia buvo fotosesija, nes darė Balenciaga su Adidu kolabą. Čia tie bylos dokumentai tam su Adidu kolabė buvo. Tai jo, tai tam kolabė, žodžiu, buvo irgi į fotosesiją įtraukta. Nu, tiesiog kaip rekvizitas kažkokie popieriai, bet tuos popierius ten prizūminus galim paskaityti, kad ten yra apie pedofilijos... Į kažkokią bylą, ne? Jo. Į tiesiog žodžiu. Ir tada buvo dar trečia kažkokia fotosesija ten ar nuotrauka, kur
irgi moteris ten pozuoja, ir jos background'e yra padėta kita tokia knyga, nu, kur matosi ir ten autorius, ir tada jau tu gali pasižiūrėti, kokios yra iliustracijos toje knygoje, ir ten visokie tikrai ganėtinai disturbing, gluminantis, kaip čia pasakyti, paveikslai, kur vaikai ten užsiema labai nevaikiškais dalykais, ten kanibalizmas, panašus dalykai ir taip toliau. Tai man iš esmės šitoj situacijoje gal yra keiščiausia, kad nieks neprisiema atsakomybės. Nu, ką reiškia keiščiausia, čia turbūt yra natūralu, kad visada bandai išnešti savo kailį, bet kad jie patys teigia, kad tai yra nu, kad kalti va tie, kas darė fotosesiją, kas ten organizavo ir kas ir fotografiją realiai apkaltino, ne, tai, nu, tai tu vis tiek, tai yra tokia didžiulė korporacija, tai tu tikrai tau nepraslys prokis, vis tiek viskas buvo ten patvirtinta ir tai man tiesiog keistas šitas neprisėmimas atsakomybės. Man atrodo, būtų daug paprasčiau tiesiog pasakyti, jo, mes susimovėm, pagalvojom, kad čia bus labai edži, kalbės apie tai ir atsiprašome tiesiog visų čia mūsų kaltė. Ir baigta istorija, man atrodo, tai būtų geriausias sprendimas. Jie atsiprašė po to. Ir dizaineris tas pagrindinis atsiprašymo, ten visą tekstą surašė ir Balenciaga pati visą atsiprašė ir dabar tipo atlieka tyrimą, kas ten iš tikrųjų. Bet iki to atsiprašymo tai buvo nu, daugybė to stumdymo kalties. Ir tipo, nu, jie, man atrodo, ten nelabai greitai išsireagavo iš kad kaip po to ten tas buvo black, kaip ten vadinasi, black lash, kaip jį vadino, kai kažkas prasproksta, prasproksta jo pūlis žmonių. Tai jo, nelabai greitai sureagavo. Nu, jie sureagavo tik to, kad išėmė labai greitai tas nuotraukas su tais vaikais. Bet galvojo, ties to ir viskas pasibaigs ir atsiprašys už tą kampaniją, bet iš tikrųjų, nu čia labai didelė viešų ir iš jų klaida ir komunikavimo kaip mados namų. Ir dar žinant, kaip pavyzdžiui, Amerikai visi labai mėgsta konspiracinės teorijas, tai čia yra taip stipru, taip gilu, kad vėl nežino, ar jie galės kada nors išlipti iš to. Jo, kad nebus jiems prikaišiojama, kad ir jeigu ir dizaineriai tą pagrindinę nepakeistų demną, arba labai ten atgailautų, žinai, ir keistų visiškai visą konceptą, kaip toliau patikinės visą reklamą, nu vis tiek jiems bus prikišama tai labai labai ilgai ir labai daug žmonių atsisakys nu, dirbti su jais, bendradarbiauti, vien tik, kad žinomi žmonės, nu, žinai, jie turi kontraktus, va, garsiausias buvo Kim Kardashian su Balenciaga turėjo kontraktą. Jo, ir jie šiaip smerkė, kad jinai ilgai irgi nieko nepasisakė. Jo, nes tai nesakė, jinai ilgai. Ir, nu, matyt, daug pinigų buvo pasiūlyta, nežinau. Nu, aš manau, kad čia pinigų klausimas buvo ir kaip čia viską, nu, užglaistyti taip greičiau. O kalbant apie pačią Balenciaga, tai Demna yra iš Sakartvelo kilęs dizaineris. Jis buvo nulaikytas genijum, nes jis visai kitaip pažiūrėjo Balenciaga. Jis labai daug socialinių klausimų kelia ir kas gali būti ten mada, ten aukštoji ir panašiai. Ir kas man labai patiko, kad kai prasidėjo karas būtent Ukrainoje, jisai buvo vienas pagrindinių dizainerių, kuris garsiai kalbėjo apie tai, apie palaikymą. Atsimenu, kai jo buvo tas pristatymas iškart po karo. Fashion Week, nes atsimenu, ten daug kas ir dalinosi, kaip čia niekas nekreipia mados pasaulius, kad ką tik prasidėjo karas. Tai vat Balenciaga atkreipė dėmesį tuomet ir atsimenu, ant kiekvienos kėdės net buvo Ukrainos vėliava padėta. Ir ten visas tas buvo šou padarytas apie pabėgėlius, kaip žmonės per sniegą bėga, tipo, nes visi tie modeliai ėjo per tokią žvitrę pūgą ir paskutinės dvi suknelės buvo mėlyna ir geltona, nu, Ukrainos vėliavos spalvų. Tai iš šitos pusės jis tikrai labai aiškiai išreiškia savo poziciją ir dabartinis jo ir podiumų prasmė visa, viskas yra susijęs su pabėgėliais ir ta karo situacija ir kaip aukštoji mada yra toks kontrastas palyginus su karo situacija, ne? Bet vėlgi šitie dalykai, nu, nežinau, kiek tai yra tas, žinot, kaip sako, thought provoking dalykas, nes kai kurie dizaineriai labai mėgsta tuos kelti, žinai, nu, kad čia kažkokį šaršalą kelti, kad mąstyti, žmonės pradėtų, ką čia tai galėtų reikšti, ar tai yra etiška, ar ne. Bet čia jau buvo peržengtos visus ribas, manau, ir kad nu, labai bus sunku Balenciagai atsigauti po šito.
aš vėlgi, aš visiškai nepateisinu šito brendo ir manau, kad jų tiek ta reklaminė kampanija su vaikais, aš ten nieko nesupratau, kam taip reikėjo daryti, tie vaikai ten įsigandė visi gulinti, stovintis, nufotkinti, aš net nesupratau, kas čia įvyko ir nu, aš negaliu tiesiog niekaip pateisinti to, manau, kad labai blogai pasielgta. Man žinai, tiesiog kyla esminis klausimas, jeigu tai būtų, ne, kažkoks pedofilų klano tipo planas, ko jie siekia tuo? Ar ta prasme, kad tai būtų normalizuojama visuomenės akise po truputėlį ir kad tai po truputį taptų norma, tiesiog seksualizuojami vaikai? Ar čia vienintelis, man atrodo, paaiškinimas? Ar tai logiška labai? Vėlgi nežinau. Bet kad jie prašovė su ta kampanija, tai faktas. Jo, čia yra labai baisu, čia tragiška kampanija buvo. Smerkti ją. Ir švis aš nesuprantu tokių kampanijų, kur mažus vaikus tiesiog išviskiša į tai, žinai. Jeigu tai nėra kažkas su vaikais susiję, su vaikiškom kolekcijom, drabužių ir panašiai, nu kam to reikia? Nu, nekiškit vaikų į tai. Ir jo, čia buvo per daug, per toli nueita, tai tikrai smerkiu visą šitą poelgį. Aš bendrai dar norėjau, ką mes ir trumpai aptarėm, kad apskritai ta mados visa pramonė, pavadinkim, kalba apskritai vat, apie tą jaunų modelių ir realiai nu, tai dirba tais modeliais vaikai nuo kelių, nuo 12 metų gali pradėti, kitos nuo 11 metų pradeda. Tai iš esmės yra tiesiog mergaitės. Ir tai, kodėl niekam nekyla klausimas, kodėl tai yra normalu? Kodėl, iš tikrųjų, kodėl niekam nekyla klausimas? Aš nežinau, tai jau tęsiasi N laiko, N metų ir nieks nekelia šito klausimą. Jo, ir visada tai buvo norma. Tai kuo skiriasi iš tikrųjų tas vaikas 7 metų laikantis tą meškiuką nuo ten 12 metės merginos, kur yra visiškai pusnogė ir seksualizuojama. Tai vat man čia irgi yra toksai klausimas. Nes taigi kurį... kiekviena istorija prasideda mane, ten atrado, prekybos centre man buvo 13 metų. Taip, ir tada jos išvažiuoja, ten žinai, į Vienos, į keliauja ten po pasaulį, prasideda visokie ten draksai ir panašus dalykai. Aišku, kad ne visais atvejais ir ne visada, bet jos iš tikrųjų būna įmestos į suaugusių žmonių pasaulį ir traktuojamos kaip suaugusios moteris, nes va būtent jas ten ir pusnogės fotkina ir jos nu, kaip objektai tampa. Ir kažkodėl visiems atrodo, kad su tuo viskas yra okei. Okay. O kad 7 metų vaikas laiko tą meškiuką, kad tai jau ne okei. Aišku, kad ne okei, aš tikrai... Iš vis vaikai neturėtų egzistuoti šitoje industrijoje. Nu, ta prasme, jeigu tai yra suaugusių žmonių... Madai skirta. Madai taip, jo skirta. Tai vat man ir kodėl iš vis nu, yra tas... Noras, šiaip tai aš žinau tą logiką ir sutinku, kad tu sakai, kad dėl to reikia labai kūdų, merginų, ten be jokių figūrų linkių, nes tiesiog geriau pats drabužis atrodo ant tokių figūrų. Bet tai kodėl kuria drabužius moterims, kurios neegzistuoja? Dabar prasme, nes didžioji pasaulio dalis moterų taip neatrodo, kaip atrodo tos mergaitės. Tai kodėl nekuria drabužių, nežinau... Aišku, dabar yra daug kas ir kūrė tokius drabužius. Bet yra labai mažai. Bet va mažai visi. Va čia ir didžioji myslė, kodėl na. Visi žiūri į kažkokį sukurtą standartą, kuris realiai realiam pasaulyje neegzistuoja. Jo, jis net nėra realistiškas, nes dauguma... Net tas zero dydis. Taip. Čia yra XS'as, XX'as kažkas. Taip, aš nieko nesakau, tikrai būna ir natūraliai iš savęs taip žiauriai lieknų moterų ir jos yra irgi gražios. Aš nesakau, kad jeigu neturi šiknos ar papų, tai jau yra ne moteris ar negraži. Irgi tikrai yra moteris ir gražios ir viskas su to yra tvarko. Bet tikrai, nu... natūraliai iš savęs jau brandaus amžiaus, tavarsime, 18 metų sulaukus, kai jau brendimas yra pasibaigęs, tokių moterų ir tokių figūrų yra žiauriai mažai. Tai tiesiog man keista, kodėl tai yra, taipo, jo, vien dėl to, kad drabužis gerai atrodys, bet jo. Tai tu drabužį turi parduoti žmogui, moteriai, o ne, kad jis tiesiog gerai atrodytų ant podiumų. Bet tu dažnai parduodi ir idėją drabužio, nu ten taip. Nu taip, tai aišku, vis tiek yra ir menas, ir jo. Kūryba. Bet man čia irgi didžiausia myslė, ypatingai ten tie runways, kur yra, tuos drabužius gali įsigyti, žinai, ir vis tiek tai... tos moteris ten paauglės ten 16-17 metų eina to podiumu ir demonstruoja tos drabužius, visos labai labai kūdos ir to inclusivity yra labai mažai, nes visi čia sako, oi čia mes įtraukiam ir plus size modelius, bet tada tu matai podiumą eina vieną
tokia moteris arba dvi max, kitose iš vis net neegzistuoja, tai šou runway, tai nu, nėra to tiek, kiek turėtų būti šiais laikais, taip, man kiek tai yra aktualu. Tai iš vis tas pasakymas, kad mes įtraukim ir šiaip tą tokį įvairesnius kūnus ir formus, dar... yra tiesiog, kad atsipiskit nuo mūsų. Mes turim ir plus size vieną. Beje, dar vienas įdomus faktas apie tai, kad netgi toms merginoms, kurios yra plus size modeliai, kurie eina podiumu, specialiai sukuria tą drabužį, būtent to dydžio, o niekaip tu negalėtum jo įsigyti parduotuvėje tokio dydžio. Ai, tai jie okay. net taip daro. Nors dydžiai yra, nėra tokių dydžių, tipo eina, tarkim, tik iki L drabužiai, taip. Tik iki L, bet tas modelis yra, tarkim, XL arba XXL, jie tai sukuria specialiai. Tai čia tiesiog parodyti jo. Pasaulyje, kad jeigu ką mes kuriam ir kitokio. Tai vat mes vat tokio mados pasaulyje gyvenam. Aš dar labai trumpai norėjau pakalbėti, kadangi šiaip pastebėjau ir daug kas dalinasi, kad dabar, jeigu iš viso galima sakyti, kad ateina ar išeina kažkokia figūros mada, bet atrodo, kad grįžta vėl tasai super kudumas apskritai į tą vadinamą madą ir normą, kas atrodė jau, kad mes iš to kaip ir išlipę buvom, nes tikrai daug ir to body positivity ir visa kita, bet nu, aš žiūriu į tas pačias Kardashian moteris, kurios kaip bebūtų nu, tikrai atstovavo ir tą... šiek tiek ir kitą dalį. Gerai, kad jos ten visos padarytos, ten prididinti tie užpakaliai ir taip toliau, bet vis tiek jos atstovavo, kad tai yra irgi jos buvo kaip simboliai grožio, kažkokio seksualumo ir taip toliau. Ir dabar, pavyzdžiui, nežinau, ar tu pastebėjai, kad jos žiauriai sukūdusios yra visos. Nieko iš jų nelikė. Ir ar čia vėl ateina į madą kažkoks toks ekstra kūdumas ir iš viso... Kodėl tai vyksta? Aš tai esu pasipiktinus. Jūs sako, kad grįžta tai, jeigu matėt labai moda atėjo rengtis taip kaip 2000-aisiais rengdavosi. Nu ir tie visi drabužiai jaunoji čia ten Gen Z kartą, ne? Ir tu dažniausiai matai merginas, kurios yra ypatingai lieknos, kurios demonstruoja tas drabužius. Dėl to, kad buvo madinga žeminti, žemintas jos mo. Ir niekas kitas tokio negali užsidėti. Taip, taip, taip. Žemintas žos, kai kūda. Nu, tai ir kažkaip labai pradėjo dominuoti tas stilius ir tos moteris, kurios tą stilių propaguoja. Ir kažkaip gavosi taip, kad vėl iškeliama į viršų yra nu, tas skinny type of body. Mes čia žiūrim visokius gražumynus, kuriuos mums atsiuntė fantazijos.lt ir dabar stebėkit. Pažiūrėkit, koks gražus, kokia graži tiksliau liemenėlė. Žiauri graži. Wow. Mane nuotakos korsetėlis irgi labai gražus. Beje, fantazijos.lt turi labai daug skirtingų korsetų ir čia puiki galimybė net naujametiniam baliui taip apsirengti. Po švarkiukų užsimeti korsetą, kokias odinės kelnes ar kažką. Ir labai seksi, labai stilingai ir gražiai. Šiaip man kas faina, kad fantazijos LP yra tikrai ir tokių apatinių, ne tik tai ten visokių su Rudolfo imitacijom ir žiauriai edgy, bet yra ir tokių, kur kasdienai, kai labiau nori jaustis ir seksualiai ir savim pasitikinti labiau, tikrai gali ir kasdieną užsidėti. Taip, ir moteris puoškitės apatinių trikotažų, kad pačius geriau jaustumėtės ir žinot, niekada nežinai, kada į greituosius automobilį gali papult. Tikrai to nelinkim, bet jeigu netyčia taip nutiktų, jau geriau būkit su gražiais apatiniais. Jo, tai o kokie dabar tavo apatiniai gelminė? Nekokie, pasakyti. Tai jo, paikia. Viršutinė dalis viskas ok, bet jau net nekalbu apie tai, kad jie nedara tarpusavį, nu žodžiu. Jo, reikėtų pasistengti man irgi labiau, nes aš su šortais beveik. Aš su senelio trisinkai. Nu, su tais trikampiniai. Liemenėliams nedarančia. Tai vat, tai fantazijos.lt galite rasti puikių idėjų, kaip gražiau apsirengti. Taip, arba kaip pradžiuginti savo antrąją pusę. Ar savo moterį su kažkokiais apatiniais. Aš visai norėčiau, kad man mantas padovanotų kažkokius gražius apatinius. Šiaip labai gera kalėdinė dovana. Taip. Tai vyrai, jeigu klausot, moterims galit fantazijos.lt rasti puikių taip. Idėjų kalėdinių. O moteris savo vyram tikrai irgi suras puikių kalėdinių dovanų idėjų. Kumšti tą kaminį. O šiaip šiuo metu, perkant fantazijos.lt už 9 eurus ir daugiau, jūs dar gausite ir dovaną. Tai sakyčiau labai už mažą sumą perki ir jau gauni kažkokią tai dovanėlę. Labai dosnus.
fantazijos LT. Kaip kalėdų senelis iš tikrųjų. Visiškai. Tai jeigu dar nesate ten apsilankę, būtinai apsilankykit tiek jų website, tiek fiziniai parduotuviai ir išsirinkit savo kalėdinės dovanas. Nu, tai tiesiog, ką norėjau pasakyti, manau, kad nebeturėtų būti tokių dalykų. Čia ir taip savaime suprantama turbūt, bet manau, kad vis tiek galima tai pakartoti. Žinot, kad nereikia derinti savo kūno prie mados ir... Žinot, kas būtų įdomu, kur galvoju, kad tiek daug, ne, matai social media dalykų ir tiek, mados keičiasi, ten trendai kažkokie, vat, tai buvo pilnesnis kūnas madoje, dabar vėl visos kūdos nori būti, tada, ir tu tada tiesiog nebežiūri į tas lepsus ir panašiai ir tiesiog gyveni savo gyvenimą. Ir tada nebematai ir galvos neskauda, ne? Kaip galvoji iš vienos pusės. Taip. Bet pasąmoniai, nu, tai tu tada turi labai save priboti, labai, labai mažai kuo domėtis, kad į tavo kiratį ir tai nepakliūtų. Tai aišku, kad tu gali, ir čia geriausias būtų sprendimas, šis nei teliko žiūrėti, nei ten internete naršyti, nei socialiniais tinklais užsiminėti, tiesiog skaityti knygas ir žiūrėti gerus filmus ir tiek. Tai aišku, tada tobulam pasaulį tavęs neveiktų tokie dalykai. Bet kažkaip man atrodo, kad šiais laikais labai sunku išlaikyti tą tokį, žinai, arklio tos pridengimukus akių, kad nieko nematytum šonuose, o tik tai savo, žinai, kažkokį tą teisingą požiūrį į gyvenimą. Aš gal, man truputį padeda, nes ten labai daug visko matai social media, ne, ten taip. Kaip rengtis, kaip atrodyti, kas ten populiaru tas senas, da. Ir kažkaip kaip leis tau mažiau žiūrėti į tai. Ir tada kažkaip grįžta ir tai, kas tau iš tikrųjų patinka, nu, tipo, ar man patinka, ar ne, galvoji, o ne tai, kad, o, dabar šitas madoj, man reikia įsigyti šitą, nes aš būsiu cool, nes nešiosiu šitą dalyką. Nu, va, tokie, va. Tai kažkaip bandau po truputį, nes man padeda mano psichologiniai sveikatai, nes aš buvau nusivariusi, kur, nu, tu pameti biškį irgi dalį savęs, nes matai tik tai kitus žmonės taip. Ir galvoja, kad man reikia va iš šito vieną pasimti, okei, okay, iš šitie va plau, o aš taškuosinu labai gražiai, man reikia irgi taip apsikirpti plaukus ar ten nusidažyti tokią spalvą, va, čia man reikia taip ir tu taip dėliojasi ir kažkaip gaunasi, kad prisižiūrėjai viską ir galvoja, kad viską įspildys ant savęs ir va tu būsi tas žmogus, kuris ten, žinai, tai nuotraukai yra. Bet jis atrodo, tai nuotraukai labai laimingas ir gyventis gerą gyvenimą. Tai iš šitos pusės, tai pastebėjau, kad geriau sims užaiskit iš vis gal geresnė reikalą, nei žiūrėti kitas gražias mergas ir tada liūdėt, ko aš neturiu, ar plaukų gražių neturiu, ar dantų, ar dar vėl nežino, ko, žinai. Aš žinai, kad dabar žiūriu Instagram'e daugiausiai, radau tokį puslapį, kur moteris gamina šalikus from scratch. Bet man tai patinka, tarsi jinai pati nuo Vilnos, ten velia tą Vilną, suka siūlus, tada audžia ten juos, daro paskui ten tokį tiesiog paveikslus pakabinamus iš tų siūlų, ten jie spalvoti žiūri gražus, man labai patinka. Tai... Nu va. Tai va, reikia žiūrėti, kas daro žmonės laimingus, žinai, nes pastebėjau, vat, dėl ko ir ateino tie trendai, mes visi dabar žiūrim dalykus, viską matom tą patį, nu, nes būkim vieni, bet teisingi, nu, labai kartojasi viskas, ne, ir tu pamatai dar kartą, ir tau atrodo net pasąmonė įsifiksuoja, kad aš turiu dabar nusipirkti tai, nes aš mačiau daug kartų tai, nu, va taip yra, ne? Taip, žiūrėk, kas sėdi su ultra mini uksais, dėl ko aš su jais sėdžiu, ar jie patogus? Ne, čia yra absurdas, atsiprašau, ne batai, ta prasme, taigi čia šala koja visiškai, kaip yra nepatogu juos užsidėti, čia yra tiesiog pastičiaimas. Žinot, kas yra jokingiausia, pala, aš turiu tai parodyti. O! Aš turiu padėlkę sūgus, bet aš jos nusipirkau, žinai, dėl ko? Nes aš norėjau žiemą vairuoti. Taip, patogiai. Taip, patogiai, nes mano, va, pavyzdžiui, su šitais batais aš bijau vairuoti, nes aš per stipriai gazą spaudžiu kažką, nu, man taip nepatogusiais. Tai aš, vat, šuniai vedžiot ir taip va vairuoti. Bet šiaip dar visai gera kokybė. Aš galėčiau pasakyti, jokio skirtumo nuo šitų, tik tai kaina skiriasi gal ant 120 eurų kokia. Na, tai žodžiu, moralas toks, nesivaikykit tų madų, jo, bet, pirkit feikų ūgus. Ne, bet kad ūgai yra, šiaip nėra jie, kad nepatogus batai. Ne, eit su jais, kaip susakym, labai patogu, bet šiaip, nu, aš suglumus, ką daryt man su šita vieta, kur baigėsi džinsas ir taip prasideda mano koja, ar man dėtis kojinę kažkokią, nu, prie pietkelnių, tai jie normaliai atrodo, bet prie kelnių, ką žinau.
žodžiu, labai daug šudinų dalykų vyksta mados pasaulyje ir ne tik mados pasaulyje. Ir apskritai, man vat, dar labai labai trumpai apie tai, apie tas visas konspiracinės teorijas, kad tas pedofilų klanas yra ten Amerikai labai vystosi šitą idėją dabar, kad ir šou pasaulyje. Taip. Ką tu manai apie tai? Ar jis egzistuoja? Nu, žinai, yra ir ta teorija, kad ten garsenybės yra driežažmogiai. Jo. Tai... Nežinau, ne, aš nemanau, kad egzistuoja. Aš manau, kad yra visur pedofilų. Ir tarp... Vatikane tikrai yra. Ir Vatikane yra. Ir, buvo įrodyta. Ir Lietuvoj. Čia įrodyta yra. Nu, tai visur jų yra. Taip. Ir tai yra labai baisu. Bet ar mes galim kaltinti Hollywoodą, kad ten yra pedofilų klanas? Tikrai nemanau, kad taip yra. Bet gali būt, kad teks atsimti savo žodžius, jeigu paaiškės su tikrais įrodymais, kad taip yra. Bet aš tiesiog manau, kad visur yra tokių žmonių ir tai yra labai baisu. Taip. Nuteisim Balenciaga, labai blogas elgesys ir nemanau, kad šitas brandas labai greitai atsigaus po šito. Turės kažką iš pat šaknų keisti. Šiaip labai gaila, kad pati pradžia Balenciagos, tai nu, tas dizaineris Balenciaga, Kristobo Balenciagas, tuo metu buvo genijus, nu, ta prasme, tai ką kūrė ir kokius siluetus darė ir konstrukciją suknelių, nu tikrai išskirtinis žmogus, išskirtinis dizainus kūrė ir kad visa tai taip nuėjo šitą linkme kažkaip labai labai liūdna. Tai šiandien pas mūsų svečiuose mūsų vasalas. Dabar mes ir galvojam, kuris kieno vasalas. Kas kieno čia pasalas. Nes įmonės hierarchijai jūs mano vasalai. Taip. Bet kai aš bet ar galim sutart jo, kad kai tu ateini pas mūsų čia, tu mūsų vasalas. Gerai, aš jūs vasalas. Kuris, ką jis man, apie ką liepsit šnekėti, aš apie tą šnekėti. Gerai. Apie savo jausmus. Ne, ne. Aš nebent šnekėčiau apie jausmus, jeigu sumokėčiau pinigus kam nors, kad išklausyt. 102 eurų, ne, dabar aistė, kainuoja. 60-50, visaip galiu. Ne, tai jeigu būdų, jeigu būdų metas. O šiaip man įdomu, porų terapija, porų terapija iš tikrųjų yra dvigubai brangiau, nors laiko trunka tiek pat. Ja, bet du žmonės paimė. Du žmonės. Bet vis tiek tik pėmpat. Dažnai būna vyras su žmona, tavo patarinėja, kaip santykis tvarkyti. Aš nesu buvus porų terapijai, bet visada norėčiau. Aš irgi. Aš manau, kad geras. Dėl ko? Kodėl? Tai mes galim galminiai viską išsipasakoti, jinai pers. O, galim žaisti, kad aš esu jūsų psichoterapeutė. Prieš visą lietuvą. Turinys, gerai, pasakok, kas tau nepatinka. Pradėk. Man reikia man prašapkės, žinai, kur... Man labai jokinga, kur būna visokiose serialuose rodo, kur... Nu, gal ir ne visuose, bet kai kuriuose rodo, kur ten toj porų terapijų išsipasakoja tie ir... tas psichologas užsirašinėja ir tada toks kamera nuina parodyt, ką jis užsirašinėja ir jis piešia beprasmis kažkokis piešis. Nuoga klientą. Ja. O jūs tik esat juk buvusis pas specialistą, ne? Savo galvos specialistą. Ir ne vieną. Ja. Šiaip patiko? Labai buvo, kur labai nepatiko, buvo, kur labai patiko. O kuo skiriasi, ar patinka, ar nepatinka? Nu, šiaip čia visai įdomi tema, man atrodo, bet tai yra žiauriai svarbu, kad tau, šiaip apskritai, nu ką sako toks pirminis įspūdis, kad paprastai, nu tu negali po vienos konsultacijos spręsti, ar tau čia faina ar ne faina, nes paprastai būna apskritai, tai niekada nebūna, taipo, labai faina ten knaisiotis po savo kažkokias problemas ir panašiai, bet aš tai galėjau spręsti pas kai kurias nuėjus iš pirmo karto, kad man nepatinka. Nėra vaibų. Nėra vaibų. Ir turi būti vaibas, taip. Visiškai, aš manau, čia turi būti su tuo psichoterapeutu toks pat atitikimas vos ne kaip su antra puse. Tau turi jisai būti ir autoritetas. Nu, nes, alfa. Tarkim, pas alfa, tikrai. Aš noriu jaustis vasalė savo psichoterapeutu. Ne kaip su draugu nori šnekėti. Nu, noris kaip su vyru šnekėti. Ir kažkoks mentorius vis tiek. Mentorius, bet man čia labai teisingas šitas tropo. Bet daugelis nemėgsta šito vaidmens iš psichologų. Jie nori labiau būti tokie išklausyti. Bet aš gal dėl to ir niekad nebuvau pas psichologą, nes galvoju, niekas, nu, neatsira žmogus, kurį aš gerbčiau. Man atrodo, visi bus kaip patėviai. Toks, kur aš juos toleruoju, žinai, bet nėra, kad gerbčiau. Nu, nežinau, jeigu... Nėra, kad nuliuščiau, jeigu dingti iš mano gyvenimo. Tai labai geras palyginimas, iš tikrųjų. Nes yra tokių žmonių, nu, kur, tipo, tiesiog, bet čia labai gerai pasakė, nevaibini ir viskas.
Nu taip, nes tikrai svarbu ir iš tikrųjų svarbu, kad tu gerbtum žmogų, nes... Ir gali pats psichologas pasakyti, kad gal ieškokitės kito specialisto. Taip, bet tu įsivaizduoji kaip nemalonu, jeigu čia kaip po pasimatymo tau nepaskambina bernas, tai taip pat psichologas paskambina ir pasako, na, aš manau, kad ieškokitės kito. Bet šiaip tai tikrai gali būti ir tai net yra. Psichologai, tipo... Pastumės tą skaitėlę kaip kaviniai ir ar kaip apmokėjimus. Šiaip labai vyks. Nejaukus momentas. Taigi, žinai, kur, ir dar... Mūsų jau laikas šiandieną jau į pabaigą. Ir taip, tipo, valanda šiam eurų, tai šiam eurų ir dar tip. Ir palikto vietas gali tipo... Jeigu nori, dar už 20 eurų gali 15 minučių pabaigti savo šitą verkimo sensą. Bet iš tikrųjų labai jokinga, nes man nu, visada ten būna kažkur laikrodis tipo padėtas. Ir, ir, labai tavo, tik... ir tavo akių lygmenį, ja. Kad tu maždaug galėtum nu, žiūrėti, kiek tau laiko liko. Ir aš, tai... tarkim, visada man, pavyzdžiui, nu, tikrai gaila šiek tiek pinigų. Nu, nes daug kainuoja. Ne tai, kad gaila pinigų. Čia geriausia investicija į save ir taip toliau ir panašiai. Bet daug kainuoja. Bet daug kainuoja ir tu nori per tą laiką kuo daugiau. Nu, jeigu, aišku, būna tie momentai, kur iš pradžių tu nieko nešneki, bent jau man tai būdavo. I... Aš tiek jau atvira knyga variau iš karto. Iš karto, ne? Tu iš karto išnaudoji. Jo, aš gal, patiek man. Bus. Ekonomiškai, žinai. O man tikrai buvo, kur, nu taip nejaukų pradėti. Ir nežinai, ką sakyti, nes kaip ir kartais ir nieko neklausi, ir toks pats turi. Tai žodžiu, ir jau vyksta tas sensas, pavadinkim, ir matai ten background'e, O, gerai, liko 10 minučių. Gerai, ar pradėti man dar šitą temą, nes gali būt, kad tai čia, pradėsiu ten verkti ar kažką ir tipo nespėsiu. Tai ai, gal tada tiesiog paaiškinkit, ką mano sapnas šitas reiškia. Jo, čia panašiai kaip kompiuteriniai būdavo, kai nuvarai su draugeliu. Tai. Turi 4 litus, tai reiškia 4x15 valandą ir fulės varžybos trunka nuo 15 iki 2 minučių. Tai. Ir, tarkim, jau praždi 5 minučių ir toks, blėdavo, nu neužbaigsim. Taip. Pradėti ką po vieną kelinę, tipo, skirstysimės, apdruk bus du dublės, bus achujienai, žinai, norėsim įsiaiškinti, daugiau babkinį ar prasitesti, nes laukia kiti jau. Taip. tai visiškas tai tas pats, ne? Tai ką tada daryt? Tai aš ne... Pačiatint ar tai tiesiog, ne, mes ir žaizdom, blėt, sužaizdom vieną kelinį ir po to teatą leiskit, ne. Bet jūs įsivaizduojat, koks tai geras biznis šiaip turėjo būti. Turi vieną tą PlayStation ir visiems tiesiog nuomokė. Žinot, kokią biznį visad norėjau, kad būčiau augus tuo metu, kai būtų mano miestelėje ar kažkur tokia vieta, kuris sunomuo DVD visokis. Dabar tik visas miręs verslas. Tai aš neseniai iš tikrųjų galvojau, kaip pavyzdžiui dabar gyvena tie žmonės, kurie turėjo tas arba DVD, arba iš viso kasečių ten tas nuomas. Kaip, tik jie susipirkė ten didžiulį tą kapitalą, buvo tų diskų, mano svajonių darbas pirmam antram kurse buvo DVD nuomai dirbti. Nes aš turėjau PlayStation'ą antrą, man atrodo. Žodžiu, turėjau būdą kaip, o gal ir ne, gal per laptopą žiūrėdau, bet aš kartais naidau DVD išsinuomat filmų, taip. Nes patikdavo žiūrėti. Ir nuėjini ir ten dirba kažkoks žirmūnų rimi. Šiaurės miestelio rimi buvo toks punktas. Ai ne, aš su iki Minsku sumaišiau, aš ten nebuvau iki Minsku. Tai buvo, nors pala, jo. Iki Minske, Rusijai. Jo, ten ir buvo. Ir ten kažkoks vyresnis dirbo ir aš ateinu, sakau, parekomenduokit ir jis taip lievai rekomenduoju. Žinai, labai prastas. Bet galvoju. Amerikietiškas pravis, vienas darys keturi. Jo, aš galvoju, naičiau, pasidaryčiau biškį researcho. Pizda, aš kilinčiau tenai. Taip. Tai aš taip norėjau dirbti, aš net parašiau laišką, parašiau emailą į tą vietą, taip aš ieškau darbą, negaliu visą parą ten dirbti, bet taip slenkantis grafikas, nes studijuot turiu. Ir sakau, ir po to gražinu DVD ir aš galvoju, blėt, aš galiu būti, kad iš to seniuką darbą atims. ir toks gailė šiandien paduoti. Bet... Atrašim? Ne, niekas neatrašim. Aš taip ir neturėjau darbo studijų laikais. Nepatyrėjai to jausmo karė. Ne, aš varydau vasarom į užsienį padirbti, tai užsidirbdau kažkiek ten. Ir tada metam taupydavai, nu. Jo, grįždau su 300 baksų. Ir už juos visus metus. Jo. Ta prasme, nemeluoju, aš iki gegužės turėdavau 300 baksų pratemti. Tai aišku, ten kartais mama duodavo, bet stengiausi jau 20 metų prašyti mamos pinigų. O dirbti, nežinau, man bent jau sudėtinga buvo. O ką tu dirbdavai? Braškis?
Ne, aš į Ameriką. Aš iš tikrųjų labai daug darbų Amerikoje turėjau. Tu ten žydų stovyklai darbai. Žydų stovyklai. Gerai, skalba. Skalba nelabai. Aš šitą žinokias paskas, tai labai nesplėsiu, bet dirbau vienais metais summer camp'e, kur ten per filmus rodo, žinai. Ai, aš atsirinu. Tokiuose jo. Ir tada kitam dirbau burgeris kepiau. Tai jisai vis buvo, šiaip, geras laikas. Darbai? Nu tai burgeris kepiau ir atrakcionai. Čia savaime suprantama, jeigu burgeris kepti ir atrakcionai. Bet žinai, susirinkom apie santykius pakalbėti, ne apie darbus. Dėl to jis įtraukė į savo. Įtraukė, jo. Biškį sušilau, gerai. Tai ar žaidžiam, kad aš jūsų psichoterapeutė? Kad pas mus dabar... Pauzė dabar. Pas mus pauzė. Mes negalim pyktis. Mes pauzę padėjom ant pykčių saistę, nes man labai atsakingas dabar metas laukia. Turi būti geras nuotaikos, nes kai pikta sėdi programas rašyti, tada na, viską išmeti ir lieka 2 dienas ir 6 minutėms. Tiesiog. Tai... Jokių pykčių gruodžio mėnesį... Tai ko zona, žodžiu, yra namuose? Negali būti. Balta vėliava iškelta. Ja. Blemba, mam irgi gal reiktų iškelt. Ja. Aistė turi viską taupyti ir tada viską laukiau sausio 9-os. Aistė viską... po gimtadieną. Po paskutinę pasirodymą. Jo, išeisim, išgersim per mano gimtadienį ir tada... Jau, viskas bus susakyta, tu kaupi sąrašiuką kažkokį rašaisi dalykus. Ne, kaupiu aš nieko. Bet šiaip šitas, nu, reikia suprasti, gerbti ir jo darbą. Ir, nu, taip, jo, kažkiek. Aš suprantu, kad gruodis yra tas sunkesnis mėno, tai jo, namuose dabar bandom nesipykti ir iš vis ne... Ir iš vis nebendrauti. Neturėti blogų interaction, taip pasakyčiau. Stengiamės, na, nes ir neturim dabar. Jo, aš galvoju 2 savaitėm išvaryti Klaipėdą gyvenimą. Kad, žinai, apdrug, jo. Dviem savaitėm. Jo, nu tai va, išvarau rytoj, tarkim, ir 25 pasirodymus, kaip tik Klaipėdai. Ai, nu žiūrėk, tai gerai išėjo. Šiaip įdomių temų pasirankėm, nes žiūrėjom filmą Triangle of Sadness. Yeah. So, jis tuli... Aš dar nemačiau jo. Ne? Geras filmas, juokingas... Ir labai daug įdomių temų paliečia, ypatingai santykių prasme. Kas mane labiausiai suglumino, kad mes pradėjom jį žiūrėti ir ten komediją. Nu, bet ten yra visokio elemento, ne? Ir ten buvo viena aktorė, ir jinai, nu, ten vadino influencerą, modelis, tikrai graži moteris ir jauna. Ir, blėt, aš pradėjau googlinti žmonės ir pasirodo, nu, šiais metais mirė. Jo, bet ten kažkaip mistiškai, kažkokia liga. Inspekcija, plaučius. Gaila, blemba, ir kai mes žiūrim tą filmą, jis dar kitaip pat. Žinai, jo. Aš vidury filmą sužinau, kad pagrindinė aktorė mirus ir filmas labai dar gilesnis pasidarė. Žinai, toks, kur mes jį pabaigėm žiūrėti pirmą valandą nakties, iki 3 abudu vartėmės, negalėjom užmigti. Labai buvo toks, bet filmas geras, vertas dėmesį, tik pažiūrėkit Triangle of Sadness. Ir kiekviena scena yra apie kažkokį išjų. Yra ir apie kapitalizmą. Jo, socialinį visą. Jo, komunizmą, žodžiu, ir šiaip lyčių lygybė. Nu, žodžiu, paimtas visas temas ir skirta viena scena kažkokiai scenai. Bet viskas taip surišta į vieną kažkokį filmą. Jo. Jo, tai pirma scena buvo nuo... sėdi restike... Tipo modelis, bičas ir, nu, tipo modelis, influencerė pana, bičas mažiau uždirba ir jam atneša sąskaitą ir sako, jinai ten taipina kažką ir sako, thanks babe. Jisai, okay. O tu dabar pasakai thanks babe, kad aš, tipo, sumokėsiu. Sako, jo, man kalkuliatorius sutrauk, tipo, skaičiuot, kiek vyno tau išgėrėm, ką, sako, nu tai, sako, tu vieną kartą sumokėjai, aš kitą kartą sumokėsiu. Bet čia bičas panai sako, ar atvečiai? Pana sako, thanks babe, ir bičas sako, tipo, dabar, nu, tipo, man sumokėta, ne, nu, ir sako, man splitint, ką tu nori. Sako, ne, tai gerai, aišku, bet aną kartu sakai, kad tu sumokėsi kitą kartą. Ir žodžiu, visa scena prasideda, kaip jie, kas turi mokėti. Ir va čia va įdomi situacija, kai bičas mažiau uždirba. Taip.
nors jis yra bičas, tai kaip ir jam priklausytų mokėti, bet jis mažiau uždirba, tai biškiai jau tada keičia sąlygos ir, ir ten, nežinau, 20-30, nu, kokį 20 minučių. Bet ten taip gerai, taip organiškai visas tas pyktis restorane ir po to po restorano, kai jau varo namo, taip viskas gerai, nu taip kaip būna santykiuose. Ir ten būtent pačioj pradžioje ir parodė, kad iškart paaiškino dėl ko, nes dažniausiai vyrai nu, uždirba daugiau negu moteris, bet vat yra viena tokia rinka, modelių rinka, kur vyrai tikrai daug mažiau uždirba už moteris ir būtent tą norėjo pusę parodyti, kur vyras mažiau uždirba. Taip. Tai čia vat, mum kilo įdomi mintis pašnekėti šitus finansinius klausimus. Kaip šiaip mokėjimai turi vykti šeimoje? Vakarienis. Jo, tarkim, kas, kiek už, tarkim, jeigu nuomojot būtų, kaip normalu būtų mokėti, jeigu bičio būtas, jeigu moters būtas. Čia labai įdomi. Jo, mes jeigu, niekada apie tai neštai. Jo, jeigu einat į restoraną. Žinai, taip, kas turi mokėti, jeigu į kelionės, taip, manau, čia galim apie šitą temą pakalbėti, ane? Čia labai, labai svarbu. Gerai, tai dabar trumpai hipotetiškai toj situacijai, kieno pusė jūs palaikėt filme, kur buvo? Aš filinau bičą tą. Ai, tu filinai. A tu panau filinai. Jo, man kažkaip, aš gal... O kas tau patiko panos argumentuose? Ne, tai man gal nepatiko, kaip jisai approachino ją su visu šituo, nes jis toks, toks bobo elgėsi. Toks bet pala, pala, aš čia įvai, bet pala, bet tu sakėjai nakart, kad mokėjai, nu, ką žinau, aš nemačiau, nu, aš ne, sako, aš būčiau, nemačiau sąskaitą. Tu sąskaitas nematėjai, jo? Jo, nemačiau. Tai kai atėjo padavėjas, prieš 10 minučių atnešta, tu nematai sąskaitą. Nu, jis labai petronaizina. Tai tas man irgi nepatiko. Ir iškėlė taip, kad jinai supyko, sako, gerai, aš sumokėsiu, there's no problem. Ir tada nevykė jos kortelė. Jo, nevykė kortelė, abi dvi kortelės nevykė. Jinai pradėjo pinigų skaičiuot ir to sako, gerai, aš sumokėsiu. Ir scena, jau scena restorane, klasikinė muzika, jisai padavė savo kortelę, o jinai ant stalo pinigus jau buvo padėjus. Kaip aš tapydį Samantą Tenerifiną. Jo, exactly, kaip blėtų Tenerifės vakarienė, padėjo pidusą ir karočio padavės šie su kortele ir jinai pasiėmė atgal tas pinigus įsidėjo ir jie po to važiuoja taksi, sako, tu norėjai mokėt? Tipo, jo, sako, man kortelės nepraėjo, okei, okay. O kodėl tu pasiėmėjai tą pidusą atgal? Žinai, visi šitie, kiekvienas smulkmena, ir bet jin po to prisipažino, sako, tai tu norėjai iš tikrųjų mokėti ar ne? Ne, sako, aš tiesiog, aš taip pripratus manipuliuoti žmonėm, kad aš pati nebepastebiu. Mm-hmm. Tai jinai kaip ir pripažino. Tai gražu iš jos. Jo, kaip ir pripažino, žinai, kad... Ir jinai, žinai, kaip pateisino visą šitą, dėl ko tam tipo, vyras turėtų mokėti ir sako, this is not about the money, kad tai nėra apie pinigus, bet sako, man reikia žinoti, kad aš tipo, kai, pavyzdžiui, susilauksiu vaikų, arba negalėsiu dirbti savo darbo, kad manim vyras pasirūpins. Nu, tipo, jos buvo toks, kad tipo, man reikia žinoti, kad tu esi to materialo, kad tu galėtum manim pasirūpinti, o ne zizi kiekvieną kartą, kad žinai, reikia sumokėti. Ja. Tai čia yra pirma scena. Mes filmą nespoilinam. Filmas visiškai apie kitus dalykus. Ten negyvenamai saloj veiksmė. Nu va, dabar jau gelminas. Ne, ne, bet aš spoilinu. Aš jo nemačiau. Ne, ne, nėra negyvenamai. Ten yra dabar tu suspoilinu. Da, spoilerių kraštas, kara. Žiūrėk, yra filmas tris dalis padalintas. Pirma dalis porata, antra dalis laivas, trečia dalis sala. Viskas. Viskas. Taip. Aš tiesiog visą tai iš trailerio mačiau. No. Tai nieko aš nespoilinu. Pažiūrėk trailerį. Pažiūrėk trailerį. Man žinot, apie tą porą dar kalbant, na, jeigu yra ten Instagramo, ten ta zviozda kažkokia, tai įdomu, ar tas jos vyras, ar jisai dirba tuo Instagramo husbandu. Jo. Ja. Tai tada yra nesąžinga, kad jis uždirba mažiau, nes čia yra labai sunkus darbas. Aš rodė, kai kiekvienoje scenoje jinai spagečius ten laive, žinai, jie taip pateko į tą laivą, ten milijonierių laivas, bet jin kaip influencer gavo free tripą, kad pareklamuoti laivą, bet gali chillin, žinai. Ir jinai ten, ten 200 fotkių padarė, kaip jin spagečius taip valgo, žinai, ir tas jau prifotkina ir jin padeda spagečius atgal. Šis ruskis milijonierius. O jūs valgysite tos makaronus? Ne, aš gluteno alergiją. Tai šiaip įdomiai, labai įdomiai paliestas daug temų, bet užteks apie filmą. Šnekam apie realias problemas. Su mokėjimu, o ne? Esat santykiuose. Kaip turi vykti jūsų moterų nuomonė restorano mokėjimai, įėjimai pavalgyti? Aš manau taip. Jeigu mane pasikviečia į restoraną,
Ko? Tavo sugyventinis. Sugyventinis. Tai aš norėčiau turbūt, kad jis sumokėtų, kad mane pavaišintų. Tai jeigu jis pasikviečia, o jeigu tu sakai, varom penktadienį kur nors out ir sako varom, tai čia skiriasi kur nors ar ne? Skiriasi. Ir kas tada? Arba kai susidarė, davai varom pavalgyti, jo varom pavalgyti ir tada sėdė. Nes dažnai būtų mutual, žinai, toks Aš dalykas. Dabar galiu ir sumeluoti, nes aš galbūt iš savo pozicijos tik tai sakau, bet man atrodo, kad mes sumantų, aš jam leidžiu šiek tiek dažniau sumokėti, bet aš tikrai irgi kartais sumoku. Sakyčiau, kokį. Sumoki. Taip. Už abudu. Nu, ne, aš mačiu, sumoki. Tai dėl to ir patvirtino taip, tu sumoki. Jo, ir, bet šiaip aš esu... Žmantelį visi sumokam. Būna. Jis kešo dažnai neturi. Lietas man geriausia šiaip žmonių daly. Aš kešo neturi. Tai mokė kortelę. Tai jūs išsispręskit. Po to aš tau kešu. Jūs išsispręskit pats, jau sėdi taksė, žinai, su paltuku, su šaliku, taksietisi. Aš kešo neturiu, man ši nėra, aš nedalyvauju šitą pokalbį. Ne, aš šiaip manau iš tikrųjų, kad turi būti adekvatumas iš tos pusės, jeigu kažkuris poroje uždirba daugiau, tai nesakau, kad jis turi už viską mokėti, bet... Pamokėti gali daugiau. Pamokėti, jis vadinas, gali daugiau sumokėti, tai tegul ir sumoka. Jeigu nori, kad, žinai, būtų adekvačios pramogos, arba tada, žinai, aš uždirbu mažiau, tai aš einu į pizzeriją, o jis eina į restoraną, taip ir mes valgom atskirai. Bet, ką žinau, man, pavyzdžiui, yra visai buvę santykiuose ir aš kaip buvau, tarkim, studentė dar ir iš vis neuždirbdavau pinigų, ten tik tėvai duodavo, aš mokėdavau už savo berną to metinį parduotuviai už jo maistą. Kas, vat, dabar aš kai žiūriu atgal, tai buvo tiesiog apgailėtina iš jo pusės, kad jisai drįsdavo realiai mano tėvų pinigus imti iš manęs. Disponuoti. Tai, aišku, aš ir pati... Svetimų turgų. Tai tuo metu uždirbdavo, gal ten nebaisiai daug. Yeah. Bet vis tiek uždirbdavo pats. Tai vat, dabar aš kai žiūriu atgal, tai man jau biškį ir gėda. Pavyzdžiui, dabar, vat, kai esat santykiuose, ne, bidvi, tarkim, įsijaučiat, kad paskutinis keturis kartus jūsų antrą pusę mokėjo. Jums yra tas, kur blėti man yra, jau reiktų yra, yra. Jau galvą. Labai toks vidinis kur viskas, jau dabar man reikia įžengti į šitą teritoriją. Taip, tai. Bet pavyzdžiui, man atrodo, kažkaip natūraliai pasiskirsto ten, tarkim, kas į parduotuvę dažniau važiuoja, kas turi mašiną, pavyzdžiui, ir perka, tai tas tenai moka. Tas dažniau. Tai, aš tai manau, kad taip turėtų būti. Jeigu žmonės, vat, kai būna, dažnai pradeda santykius, kai yra studentai, neuždirba būdu, tai aišku, splitini viską, tiek nuoma, tiek maistas, tiek viską bandai pramogas, viską per pusę ir taip, bet tada gal būna laikotarpis, kai kažkuris vienas mažiau uždirbo, kitas pradeda daug labai uždirbti arba atvirkščiai. Taip. Nu tai ir tada reikia žiūrėti irgi adekvačiai. Tai finansinės galimybės, aš tai irgi taip sakau. Jo, tai mums irgi ten buvo laikotarpis, kaip, pavyzdžiui, aš studentavau ir ten tikrai labai mažai uždirbau dirbdama part-time ir man tas daugiau daug už mane uždirbdavo, nu tai jis mane vesdavosi valgyti. Jeigu tu esi vyras ir tu uždirbi pinigų, aš nematau problemas mokėti už moterį. Tikrai, ta prasme, ten tie po šiam 8 eurų, blėt, nu tikrai aš nežiūrėsiu, gerai, aš dabar tipo 4 kartus buvau, dabar tavo eilė. Man smagu, pavyzdžiui, kai varom į kelionę kokią, ne, kur bus daugiau išlaidų, kur, tarkim, mūsų dažnai susitarimas būna, aš paimu viešbutį, jinai, tarkim, aistė lėktuvo bilietus paima. Kas man labai gražu yra, taip, žinai. Tai visiškai taip. Jo, nes ten tie restoranų tie mokėjimai, aišku, priklauso gal nuo namų ūkio pajamų, bet aš nesuprantu, kaip vyras galėtų erzintis, kai, jeigu jam tenka mokėti. Nu, tipo, okei, dvim pirmas amžius visi lygus, bet, nu, tipo, nu, smagu aš už draugus kartais moku, žinai, tipo, alaus nuperku, ten dar kažką, tai nematau problemas, man smagu yra pavaišinti, tipo, vakarienę, žinai. Aš tikrai aš net nežinau, nejauku man būtų, kur, kai jis te pasako, aš dabar moku. Taip. Aš toks, blė, tai ką man daryt, man dabar reikia, jo, ir dabar, nu gerai, man dabar limuziną tada išnau, kad su limuzinu grįžtume. Kaip jautiesi? Nu, man, aš nežinau, aš šitoj vietoj būtent aš nematau problemų. Aš nematyčiau problemų, tipo, per pusę splitin, kai esi santykis 7 metus durna būtų tiesiog. Šiaip visi žmonės, kurie jau 7 metus santykis jau bendra banko sąskaitą turi. Yra daug, kas turi. Tai taip, nu kas apžiūrėti. Tai kiti gali žiūrėti į mūsų keisti, kad mes pirmais metais, jo.
Man bendra banko sąskaita yra kaip bendras Instagrams. Yra, nežinau, čia turėtų būti atskiri dalykai. Man žinot, atrodo, kad yra tikrai, žinau, kad variantas, kur yra bendra banko sąskaita, į kurią abudu perveda tam tikrą sumą. Nu, tarp, namams. Bendriem reikalam, namų, ten, žinai, prekinimui, maisto produktam, ten chemijai, benzui, ten, nežinau, mokesčiam paskolai, ten būsto ar kažkam. Sąskaita. Labai variantas yra geras turėti bendrą sąskaitą, jeigu tu proporcingai pasiskaičiuoji, taip. Taip. Nes tada ir vyras nesijaučia, kad jisai, tipo, nes irgi vyrai gali ateitas, nu, tai blėtai, aš dabar už viską mokėsiu, žinai, aišku, kam tu dabar skirybom taupai, nes jeigu moteris jo. Uždirba ir jinai, blėt, ant nieko neleidžia, tai ką, tu karočiu, mes įskirsim, tu mane išpisi per šikną, blėt, pasims pusę mano turto ir dar savo tas babkes, blėt, pasims. Šiaip, tai aš visiškai supratau. Čia yra legit, aš žinau ne vieną žmogų, kuris aš irgi žinau, panašiai buvo, da. Ir žinau, kas ir... Sportininkam kas... dažnai tai būna. Būna, kad žaidi krepšinį visą gyvenimą ir po to 2 metai po baigimo karjeros turi jau, blėt, Švedijai dirbti. Bet būna ir kitai, būna sportininkai tave prameta, o tu pusę gyvenimo paskyriai keliauti visur aplink šalis su tuo krepšiniu. Paskyriai kelioniam. Pusę gyvenimo keliavai ir už tai nieko negausi? Bet vis tiek gauni, jeigu žmona esi. Gauni. Tai čia... Apie tai išnegant. Nu jo, bet negali turėti realiai savo gyvenimą, nes visada paskui savo vyrą turi varyti. Taip, jeigu taip. Vaikų turi. Oi, nu tai čia. Aš esu šitų istorijų. Savo gyvenimą. Jeigu tu su krepšininku susimėti, tu nenori turėti savo gyvenimą. Tu Manau, nori būti krepšininko žmona ir viskas. Tai yra status. Tiltų deginti. Kokiu tiltų su 12 krepšininkų žmonų? Tu prasme, jeigu tu susimėti, žiūrėk, tu susimėti su krepšininku, nes tavo svajonė buvo susimėti su krepšininku, o ne dėl to, kad susitikai bare ten kokį žinomą krepšininką, jis man fainas pasirodė. Ne, gal... tu misiją turėjai būti su krepšininku. Gal tai yra meilė, prieš kurią nepakovo. O tu manai, kad misija visada būna su krepšininku? Su tais, kurie daug milijonus uždirba, aš manau, jo. Bet yra planus. Jo, ne, jeigu bičia žaidžia Jonavoj ir uždirba ten štuką eurų, taip, aš nemanau, kad jos yra gold diggeris, kuris nenori žaisti Jonavos krepšininkų, žinai. Bet jo, bet yra tam tikri krepšininkai, kurie yra Lietuvos herojai ir kur daug moterų jų nori ir tiesiog vienai pasiseka, žinai. Mhm. Tai aš nemanau, kad keliauti 7 metus su krepšininku po pasaulį yra čia, pizda, blogiausias gyvenimas pasaulį. Ir už tai dar turi gauti milijonus. Ne. Kad pasiaukoji tokiam gyvenimo būdui. Aš tai manau, kad turi gauti pinigų, jeigu ypatingai šeimą turi ir vaikų, tai ką tave tiesiog išmes ir viskas? Ne, bet taigi, kodėl mes apie tai kalbam, tai net yra neįmanoma šio laikiniam pasaulyje. Ta prasme, jeigu įstatymai to neleisi, nu, tai tiesiog išmes. Tai aš šitai vietai tiesiog nesutinku. Nesakau, yra atvejų tikrai, kur moteris misiją turi ir joms tikrai geras gyvenimas, bet aš žinau atvejų, kur yra buvę ir kitaip, kur moteris po to nebežino, ką daryti su savo gyvenimu, nes tiesiog pramesta buvo. Nors turėjo paskui vyrą važiuoti į svetimą šalį, kur neturi draugų, negali susirasti darbo, nes kita kalba. Nes taip yra. Nu, moteris realiai turi paskirti savo gyvenimą, jeigu jau gyveni su sportininku, nes tu nežinai, kur jį nublokš vėjas. Tai taip yra. Bet aišku, yra ir kitų atvejų. Galiu nevažiuoti. Nu, bet tada, aišku, santykiai per atstumą čia dar kitą kalbą. Nu. Gerai, tai kadangi pasakė man tas, kad reikia man pervesti net pinigus į toje sąskaitą, tai pervesiu aš dabar. Pervis? Jo, kiek pervis? O kiek reikia? Susitariu. Galiu pervesti. Gerai, daug. Bet reikia sutarti, kam mes leidžiam tuos pinigus bendros sąskaitos. Aš norėjau sakyti, nes čia gali atsirasti netitinkimas iš tos pusės. Žinai, kad aš pradedu betodai ir iškai pirkti ten kažkas žiauriai branges mikroplošto kempinėlės. Tada sėdi Balenciagos kėdai. Ar kodėl iš bendros sąskaitos? Arba reiks susitart, kad priekybos centre. Nes moteris dažnai savo patinį svertina kaip turtą, kuris abiem priklauso. Abiem. Tai yra skirtas jo, nes tu žiūri, čia dovana tau, nes tu žiūri. Jo. Nes aš tai tau laikrodį nupirkau. Bet čia dovana tau, nes tu irgi žinosi, kiek tu metu valandų. Nu, žinai, kai taip traktuoji, kaip be būtų, moteris gal šiek tiek turi daugiau išlaidų. Gyvenime? Kad, taip. Nu, aš kalbu,
Gal taip ir neturėtų būti, bet jeigu nušyp statistiškai... Ant savęs išleidžiat. Jo, bet aš šiaip kalbu statistiškai, tipo, kad, nu, tarkim, kokią aš matau situaciją Lietuvoje, nu, kur dažnai moteris ten eina bent kartą į mėnesį ten į kirpyklą dažosi, kai yra pasiplaukus ten, nagai, visi kiti dalykai. Kiek aistu tu ant plaukų tvarkymą per mėnesį išleidi? Nieko, nes netvarkau. Nu, ne, dabar man nereikia, bet kai aš, pavyzdžiui, kai blandinė buvau, tai ohoho, būdavo koks... 300 eurų. 200. Tarsi, man šitas klausimas iškilęs buvo iš tikrųjų... Jeigu žvejot mėgsti, pavyzdžiui, žinai, kiek žvejyba, blėt, kainuot? Daug kainuot. Man, nu. Jo, ne, tai bet koks hobis. Nu, taip. Nežinau, aš... kad PlayStation hobi turi. Šiam eurų. Du žaidimai, max per mėnesį. Nežinau, ką aš to norėjau pasakyti iš tikrųjų. Ne, čia labai gera mintis. Aš manau tikrai, kad moteriai daugiau reikia išleisti pinigų ant savęs, nes va, visokiai atrodo taip, irgi vėl apie kainus ir jis manikiūrai. Konkurencingumą, ane? Nu, kad išlikt moterim, nežinau, kažką padaryti dėl savęs, tai vis tiek kainuoja, tai kainuoja daugiau negu vyrui, nait. Kiek tau pas barberį kainuoja, pavyzdžiui? Kiam eurų. Į mėnesį. Ir sumol, ką dar turi padaryti? Dar. Ką ir ausis dar apkerpa jaučiu ten. Ir žinai. Su ugnim, blėt. Ko tau, pavyzdžiui, per mėnesį... Su tuo... kur krembrilė. Ko tau, pavyzdžiui, dar be barberio reikia per mėnesį? Kaip vyrui. Sau, ant savo. Kremo. Ant manęs? Jo, nu dantų taip, pasta. Dantų pasta, taip. Ir viskas. Ko, nu, tai va, tai moterį galim pavardinti. Nu. Aš tiesiog suprantu, kad čia skamba gal nelabai, nežinau, gal šiek tiek seksistiškai, kad tipo, moterį privalu. Nėra privalu, bet tiesiog įsivaizduokim, nu, jeigu moteris visiškai neinvestuotų ten, nu, tiesiog būtų tokia, kokia gamta sutvėrė. Nu, tikrai dažnas vyras sakytų, ar ir jo labiau kitos moteris, oi, šita kokia nesusitvarkius kaimo sygą. Nu, ta prasme... Aš darau tai dėl savęs, kad pati geriau jausčiausi. Nu, tai... Ir manau, kad visi šitie dalykai reikalingi, nu, tiesiog moterim geriau jaustis pačiom, būt savimi. Tai reikalingas ir tas manikiūras, reikalingas ir tas naujas makijažas, ir kirpykla, ir pedikiūras, ir soliariumas, kam ten reikia, ar ten dar kažkoks purškiamas įdėkis, nežinau. Taip. Bet visi šitie dalykai, nu, moteris reikalingi. Tai dėl to jūs sakot, kad vyrai mažiau turi išlaidų, tai gali daugiau paišlaidauti bendrom reikia. Čia bendrai tiesiog čia bendrai, pasakė, kad reikia daugiau moterį išlaidų. Tai dėl to, kad už koldūnus aš turiu mokėti. Bet ne, neturi. Aš vis tiek laikausi to, kas daugiau uždirba, tas turi daugiau. Tas ir laimi. Žmonės skirtingai uždirba, bet ar esmė, kiek tu pats uždirbi, ar kiek tu proporcingai uždirbi? Aš taip sakyčiau. Ja. Tarkim, jeigu tu uždirbi, vyras, ane, uždirbi štuką 5, žmona uždirba 900, ane? Taip. Ir tada yra kitas vyras, kuris uždirba 10 tūkstančių ir moteris... 5 000, jo, tarkime, ne? Dvigubai. Ar turėtų skirtis apmokėjimai šitose šeimose? Prasme, kaip turėtų? Kaip jie turėtų skirtis? Pala, pirminiai uždavinio sąlygoj. Štuka 5 ir 900, tarkim. Ai, tai ne, nu, nes čia beveik per pusę ir gaunasi. Nu gerai. Nu, taip, paimk didesnį skirtumą, nu, taip, kad tarkim... Ne, aš, nu gerai, nes 900 ir štuka 8, ir 5 štukas ir 10 štukas. Ne, neturėtų skirtis, nu, nes čia tiesiog dvigubai daugiau kiekvieno. Jo, tai manai, kad vyras, kuris, moteris, kuri uždirba 5 štukas per mėnesį, vis tiek turėtų mėgautis tom pačiom nuolaidom, kaip, kad moteris, kur, nu, tipo, jeigu jas vyras 10 štukų uždirba, ne, kad vis tiek vyras turėtų mokėti. Aš manau, kad taip, tarsime, čia yra tik tai mano nuomonė, jie ten gali daryti, ką jie nori, kaip jiem yra patogu, bet man atrodo, nu, tai tada jų ir gyvenimo, pavadinkim, būdas keičiasi, nes ir jeigu jie abu daugiau uždirba, tai jų poreikiai ten, tarkim, yra didesnė. Ir aš manau, moteris mažiau norėtų iš jūs kažko iš vyro, kaip pati tiek daug pinigų uždirba, tai nereikalautų nieko. Gerai, o dabar klausim, jeigu mes nepalitam tos, tam, jeigu vyras mažiau uždirba. Jo, nepalėtų šitos temos. Ir vis tiek mūsų visuomeniai, man atrodo, taip yra, kad visą laiką, aišku, tu puikiai supranti, kad gali būti etapai ten kažkie vyrui, kuris ten daug mažiau uždirba, o galbūt ten yra, žinai, toks pasiskirstimas, kad... Tarkim, jisai augina vaikus ten ir prižiūri namus ir užsiema ten labiau tą namų ūkį prižiūri, o moteris ten karjerą dar. Man čia atrodo viskas okay, jeigu abiem okay. Bet...
manau, kad daugeliui moterų nebūtų. Žinai, kas dinamika išsimuša. Mhm. Kažkokia, aš vaikystėj ten buvau, nakvojau pas draugą, Taip. Kur jo mama uždirba daugiau negu tėvus. Taip. Ir nakvojau gal 2 ar 3 kartus gyvenime, bet per vieną iš tų nakvynių išlindo. Išlindo tas, kur mes sėdėm prie stalo ir Blė, tu čia dirbi mėsiniais už tuos 800 ir juokus krėti. Kas, kad tau mėsos duoda parsineš? Ir aš sėdžiu, žinai, valgai tiesiog stengiasi kažkai. Aišku, girdi viską, klausai. Tai jeigu iš visų tų dienų, kiek jie kartu buvo, aš buvau tik 3 dienas pas juos svečiuos ir tai išlindo, aš manau, tai, dažnai tai dažnesnis jo. Tai. Ir aš manau, vis tiek pasikeičia toks, nu, gaunas tada alfa labiau namų, ja. Tas, kas daugiau už... Nenatūralu, ne? Truputėlį, gal, nenatūralu. Aš palaikau, pavyzdžiui, jeigu gali vat, būti, kad žmogus mažiau uždirba, bet man visada svarbu, kad žmogus turėtų perspektyvą gyvenimą, kad kažkokio siekio ar manoro. Taip. Ir gal tą pasiekti siekį ir norą reikia daug ten kažkokių klaidingų bandymų, ne? Taip, arba, galbūt jisai keičia karjeros kryptį. Taip, arba labai ilgai užtruks, žinai, tas kelias, bet tu tiki tuo žmogum, kad jis vis tiek pasieks savo, žinai. Tu investuoji laiką realiai žmogų, nes aišku, tu nenori susipažinus su bičiu, kad jisai ten uždirbtų 800 eurų visą gyvenimą. Jeigu jis dabar uždirba, bet tu matai, kad aš manau, tau labiau žmoguje labiau svarbu ne kiek jis uždirba, bet kiek... Kokios ambicijos. Jo, kokios taip. Ambicijos, ar jis progresuoja žmogus. Taip. Nes man Aistė, aš netgi kai pradėjau uždirbti padorius pinigus, Aistė pykdavo, kad aš sėdžiu namie ir nieko ne... Nu, tipo, aš nuvarau kartą per savaitę, tarkim, kur dar kitokių paskelbėjimų nebuvo, žinai, kur vien tik tai pasirodau, aš nuvarau kartą per savaitę pasirodau, uždirbu daugiau negu vidutinę algą per, nu, uždirbu daugiau negu vidutinę algą per mėnesį, Taip. Bet sėdžiu su triusikai 6 dienas namie. Ir jinai, plėt, žinai, kur, tu, koks tavo tikslas gyvenime? Koks tavo žinai, jo, ko tu nori? Ir aš pyksu, sakau, blėt, aš uždirbu pinigų, kodėl, bet moteriai yra tas, ne kiek pinigų uždirbi, kiek tu nori tobulėti. Taip, ir koks. Nes nenori, kad tu stovėtum vietoje arba iš vis degraduotum. Taip. Taip, va tas baisu jum, nes jeigu vyras, tipo, aš žiūrėk uždirbu 2 štukas, atsipisk nuo man. Žinai, nėra taip, ne? Jau geriau vyras, kuris uždirba štuką, bet jis įdeda dėmesio į darbą, dirba tobulėja, ne? Jeigu kad uždirbi 2 štukas ir, na, tas man 2 štukas, aš pas tėvą įmonį dirbu, man daugiau atsipiskitis nuo manis, aš turiu. Man jo, kažkaip labai vyras svarbu ambicijos, kad vyras turėtų kažkokį tikslą gyvenime ir norėtų siekti daugiau. Taip, ir galų galia ir tave įkvėptų kažko siekti daugiau, o ne tiesiog. Nes tai, jo, nes tai man net seksualu, faina, nu, tipo, kai pagalvoju apie vyrą, tikrai, faina, kai žmogus žino, kuo jisai bus ir nori labai to ir siekia. Aš labai myliu žmonės, kurie visada turi kažkokią svajonę ir jie bando įgyvendinti visais įmanomais būdais, tai įkvepia. O jeigu vat vyras, kaip tu sakai, 2 štukas uždirba ir I'm done, nu tai žinai. Yeah. Niekas nesako, kad blogai tos 2 štukos. Ne, ne, ne. Bet čia labiau va būtent apie tą požiūrį, čia bet kuriai sumai galima. Būdo tikrai dienų, kur Aistė išeina į darbą 8 ryto, mane palieka su triusikais priplysti, grįžta ir randa tik kad kartoninių pakelių maisto pridėta, bet aš tokiai pat... Tas laukinis gyvūnas nebuvo pajudėjęs iš savo vietos. Ir aš sakau, ko tu stradalini už elektrą sumokėtų, nes dar gyvenam ten, kur kas mėnesį mokėdavo už elektrą, kur nereikėjo pačiam skaitliukų, nors už elektrą sumokėtą vandenį turim, internetą turim, viskas. Mhm. Ko tu aš dabar suprantu jo, kad visada yra... Bet tau buvo reikalingas tas jos pavadinkim stradalimas, nu vis tiek tai buvo tokie kaip ir spyriai išikinant, pasakyk, nu jo. Vis tiek jie padėjo. Motyvacija, jo. Aš netgi, šiaip žmogaus, manau, psichologija veikia labiau, kur tu, net jeigu tu esi viršui, bet jeigu tu eini tiesią liniją, nėra taip smagu, kaip kad eitum, kiltum į viršų, nors tu esi žemė. Žinai, kur taip. Geriau yra šita linija, negu šita linija. Taip, visiškai pritariu. Nes šita linija reiškia, kad tu miręs esi. Jo. Tas toks nusistovėjimas kažkoks ir šita. Savo sultise užvirimas. Taip. Oi, nu čia blemba sunku. Bet va, pagaliau priėjom prie išvados, kad moterį gal net svarbu, kad vyras turėtų daugiau ambicijų, negu kiek iš tikrųjų pinigų jis uždirba.
Taip. Jeigu jisai turi noro daugiau kažkada pinigų uždirbti, tai tada yra labai... Bet žiūrėk, kadangi ta proga dar, kadangi turim vyrą čia, tai gal tu gali už visus vyrus pasakyti, koks yra vyru, ar apskritai jūs parina, tarkim, jeigu moteris apskritai nedaug uždirba. Ir kaip yra apskritai traktuojama, nu tikrai yra tokių santykių modelių, kur moteris dirba, pavadinkim, savo malonumui ir savo tam smulkiom išlaidom, o viską apmoka vyras, o moteris ten rūpinas namų dizainu, namų tvarka, namų švara, maistu ir net nesvarbu, yra vaikai ar nėra vaikų. Tarkim, net yra tokių atvejų, kai nėra vaikų, nu tiesiog, taip, būna ta namų moteris. Ir kaip, koks yra vyrų požiūrės? Turėti namų moterį, nu, tipo, žmona, kuri, ar, nu, ne žmona, moterį, kuri taip. Namie tvar, valgi daro, tai čia, nu, aš nežinau, kas gali skūstis tokį. Mm-hmm. Prasme, tai yra, jeigu tu paimtum, kiek, jeigu tu samdytum žmogų, kuris tvarkytų namus, tau darytų valgyti, tai turėtų mokėti 1,5 eurų jau. Taip, taip, taip. Kiekvieną dieną vaikus prižiūrėti. Tai jau jeigu moteris tai padaro, jau tai yra dideli pinigai. Ko vyras nenori, tai kad matyt, kad kažkaip būt išnaudojama. Mhm, jaustis. Jo, kur taip pat, ai, tai gerai, tai, nu gerai, aš sumokėsiu, bet... Kaip tu, ką tu įneši į šitą? Taip. Visi, žiūrėk, mes esam social bendruomenė, ane, žmonių rasė yra socialiniai gyvūnai. Tai mes norim, kad visi prisidėtų prie bendro indėlio, kažkokio bendro labo. Žinai, jeigu tu pajauti, kad vienas žmogus naštos nedatempi ir tu vienas naštą tempiam, tai va čia problema atsiranda. Aišku, yra išskirtiniai tie atvejai, kur yra milijonieriai, jie atsiranda trophy wives. Nu ir mokyčių jaunystį ir brolių. Jo, bet jie gauna irgi kažkokį, tai, žinai, taip, va, būtent jie prie jaunesnio žmogaus patys jaunesni jaučiasi jauno odalies. Jo, jauno odalį. Jo, žmogus nuomonės Net, nu, ta prasme, tu jau pragyvenai... Moki už tai, kad žmogus neturėtų. Jo, reikštų. Jo, jeigu tu, va dėl ko irgi saistę pasiginčiam, taip, o tai ką jis, ką DiCaprio su ta 24 metų, apie ką jis šneka? Jis gal nenori, blėt, gal jis tavo nuomonės nenori girdėti apie pasaulio atšilimą, apie badą, gal jis tiesiog nori su taim sėdėti, pašnekėti, pažvengti, seksą padaryti, nes prie tavo odas prisilies, pasibučiuoti, nes tau išburnos. Oda, jo, nes, na, daug reiškia. Labai daug reiškia, nes iš burnos nesmirda, žinai, tipo, kažkai, blėt, kvapą nesklydi. Smagu, blėt, tokį gal žmogų šalia turėti, žinai. Nu ir viskas. Leonardui. Jis gali savo tai leisti. Būtent. Jeigu jis nori pašnekėti apie socialinį nelygybę pasaulyje. Jis skambina kaip Jona Hillui. Jona Hillui skambina arba kokiam draugeliu ir viskas, žinai, tipo. Tai aš manau, kad svarbiausia, kad tu nesijaustum apgautas, kaip ir bet kokiam sandėri, nes santyki irgi sandoris tam tikras yra nerašytas. Jo, kad visi stengtųsi, žinai. Labai yra blogai, kai tu jau, šiaip manau, didžiausia santykių problema, kai tu jauti, kad tu daugiau stengiasi, tipo, negu... Kad tu duodi daugiau negu gauni. Aš taip sakyčiau. Ir čia net nesvarbu, čia būna, ar finansiškai, ir čia būna dažnai, jo, pas vyru ir moteris skiriasi, nes vyras, tipo, kartais aš tai viską supranta. Moku, dėl to blečia, tipo, aš daugiau prisidedu, o moteris viską buity tvarko, tai, ir jie atrodo, kad jinai per daugiau prisideda, ir tu, nes neįmanoma konvertuoti, nu, nelabai gali konvertuoti to dėmesio, Taip. Ir visų tų namų ruošos į pinigus. Taip. Nėra kažkokio koeficiento, žinai. Nu, yra, kaip ir tu sakai, ten, žinai, palyginimas namų tvarkytoje ir ten virėja, asmeninė šefė, bet vis tiek, man atrodo, tai nėra tas pats. Bet yra, tik yra maisto tavo... padarimas ir tvarkymas, yra dar dėmesys ir visa Šiluma, kita. Šiluma, ten, žinai, rūpestis ir visa kita, taip. Yra sunku atrasti tą tokį ekvilibrimą. Mhm, tikrai. Kiečiu. Koks geras žodis, Aiste, kas čia pas tave per paltas? Oi, pas mane paltas iš pačios. Iš pačios. Nu ir matosi, kad nerasi čia mūsų žemynė tokio gražaus palto. O jeigu atvirai, tai pasinaudojau šipzy paslaugą ir jau labai seniai norėjau būtent drabužio iš Aricija prekinio ženklo. Tai jis yra amerikiečių prekinis ženklas ir jo negalima rasti Europoje net. Tai vat turiu dabar paltą iš jų ir man jis labai labai patinka, oversize'inis labai gražus, tai super dalykas. Ir ką aš visada, kai šipzy paslauga naudojasi, labai mėgstu įsigyti kosmetikos iš Amerikos, nes labai daug brandų mes tiek Lietuvoj,
tiek Europoje net negalime paliesti, gauti, o norisi visada išbandyti tas naujausias tendencijas ir tos trendus, trendiukus. Žodžiu, viską, ką matote tose krūčiausiuose TikToko make-up'erių video ir ką naudoja Kim Kardashian, tam pavyzdžiui, grimeriai ir taip toliau, nes šitas Make-up by Mario yra jo, tai galite viską įsigyti per ShipZ. Taip, tai Sephora, amerikietiška, turi begalę skirtingų brandų ir ShipZ, ne tik kosmetika, ne tik drabužiai su geriausiais pasiūlymais, bet ir elektronikos priemonės. Taip, iš tikrųjų galite nusipirkti tiek tą patį kompiuterį ar mobilų telefoną, kažkokį konkretų, kurio norit, pigiau netgi negu Lietuvoje. O kas dar negirdėjote apie ShipZ, tai yra tarpininkavimo platforma, kurioje jūs galite susirasti ir atsisiųsti prekes iš Amerikos. Tai viskas, ką reikia padaryti, jų puslapyje iš gausybės elektroninių parduotuvių amerikietiškų, išsirenkate norimą prekę, užpildote paraišką ir gaunate iš ShipZ pasiūlymą su kaina. Ir viskas, daugiau jokių papildomų mokesčių, gaunate prekę tiesiai iki savo namų arba iki paštomato. O mes turime nuolaidos kodą, tai su kodu tarp mūsų, jums susisakius prekių iš ShipZ iki pat švenčių, pristatymas visiškai nemokamas. Tai iš tikrųjų dabar žiemos metu vyksta išpardavimai ir ypač po švenčių bus tas didieji išpardavimai. Boxing day išpardavimai. Taip, kurių metu tikrai galėsite įsigyti pačių įvairiausių prekių nuo drabužių, kosmetikos iki elektronikos prekių už dar mažesnę kainą. Tai pasinaudokit ShipZ paslaugom. Labai gera tema apie tai, kiek vyras turi fotografuoti moterį. Jo. Savo. Fotografuoti moterį. Normalu taip. Prašyti ir kokiose situacijose. Ir dar tada, kada jau vyras gali pavydėti socialinėse aplinkose, kada jau gali pavydėti. Ai, apskritai. Jo, nes ten buvo irgi scena, kur jie sėdėjo laive su to rusų milijonierium ir kažkoks kitas milijonieris pamato, nori prieiti prie jų merginų, nes jų merginas prebarasi. Ir jis prieina, pradeda šnekėti, su jomis išnekos, pradeda, jie iš pradžių žvengia iš jo, sako, žiūrėk, jis prie jų, ar jis į kajutę, ar jis prie jų. Ir tada, kai jis prie jų prieina, pradeda maloniai šnekėti su jom, jas pradeda žvengti ir iš jų juoko jau tokie... Jau jie pikti, blėt, kad jų moteris interakt. Gerai, tai koks yra antrasis tas klausimas? Fotografijų. Kiek galima normalu, kad vyras bahūras padarytų moters merginos fotografiją, kad nereiktų susipykti. Kai kelioniai, pavyzdžiui, kur esat visos, jūs norit turėti gražių nuotraukų iš kelionės. Bet kas bičiom nepatinka, kai tu čilini papildymį ar prie baseino ir turi eit dabar, žiūrėk, aš jau matai, tavo pana ateina su nauja maudimke, einam prie jūros pafotkins. Nu gerai, ir tipo, nenori sakyti, ne, nori, kad tavo moteris turėtų gražių nuotraukų. Taip, ne, tipo, atvažiavot į Turkiją, į viešbutį savaitį, aišku, kad nori, kad jinai turėtų fotkį. Bet kur yra tas, kur viskas užteks, blėt. Galiu nebefotkinti aš tavęs, nes aš nesu fotografas. Ir ypač dar, jeigu kritikos gauni, kad negeras fotkint. Tai ir gerai fotkinti ir negauti kritikos. Aš manau taip, neilgiau 15 minučių turi užtrukti toks. Aš tarkim tikrai ilgiau niekada nesu man to laikius. Dažniausiai tai užtrunka vidutiniškai 7 minutės, kai aš jau prašau. Per kelionę ar per dieną? Per kelionę, per dieną, nežinau. Aš šiaip gyvenime, paprastam, ne kelionės, aš iš vis jo nebeprašau. Ta prasme, retai... Atsidavė gelminio. Retai prašau dėl to, kad, nes matau, kad nei jam tai patinka, nei jam smagu, arba jeigu ten reikia man kokiai reklamai, tiesiog jau moku fotografijai ir kad mane nufotkintų, arba net jeigu reikia, kad ir pafilmuotų, tai aš jau geriau susimoku pinigus ir atidirbu ir tiek, nes seniau, kaip man to prašydavau, tiesiog man sunku būdavo. Nes matau ir, kad jis baisiai nepatenkintas ir aš nepatenkinta. Nes... Dar pasiūlymų turi gal, kaip reiktų atrodyti. Turi režisūrinių sprendimų. Net ne režisūrinių, bet turi, žinai, tų, kur... Tai tu pozuok. Taigi aktorė esi. Tai gražiai pozuok. O man, aš, pavyzdžiui, kažkaip turiu man prieš jį net kažkaip nejaukų yra. Nejaukų, taip, jo. Bet mes irgi jau labai retai tu mane fotografuoji. Aš tave dažniau fotografuoju. Kam?
Aistė, vyriškas fotkinimas ir prasme, tu... O, galima apie šitą biškį. Beje, apie vyrišką fotografavimą. Kai tu sakai, kad yra moteriams, kad netinka, tarkim, yra kažkokia kritika ar panašiai, aš tikrai galiu nesuskaičiuosi ant rankų pirštų, kada tau tiko iš pirmo karto nuotrauką, kurią aš nufotografavau. Tu visada irgi turi ką pasakyti ir kritikos ir pasakyti, kad ne ten, aš čia turiu šitoj vietoj būti ir perfotkinti. Man labai keista yra, kai pavyzdžiui stovi, tarkim, aš mėgstu fotkinti kur už nugaras kažkoks pastatas. Taip. Ne? Tu stovi fone kažkur ir pareina fotkės, nes aš matau, aš va to nesuprantu, kur sakau, nufotkink mane ir iš vieno kampo, žinai. Mhm. Nakui man 20 vienodų fotkių. Padaryk čia tris, padaryk čia keturi. Ir kai aš pasižiūriu fotkės, aš stoviu, yra plynas laukas, tarkim, ir iš mano galvos viršaus išlindus piramidė. Ką man daryti su šitą fotkį? Kaip pavyzdys. Aš noriu būti matytis ir kad va čia va kaip velnės arba angelas ant mano peties būtų piramidė. Kad matytis ir mano snukys ir piramidė. Ką man daryti su fotkė, kur yra laukas ir čia trikampiukas. Blėt. Bet gal tu pats toje fotkėje labai gražiai atrodai. Nes aš manau, mums šiek tiek yra svarbiau, pripažinkim ne kaip tas pastatas atrodys fone, o kaip aš toje nuotraukoje atrodys. Bet tai tokią fotkę aš galiu panevežį pasidaryti, kur backgroundas nesvarbu. Arba. Gali. Jeigu aš paprašau, aš noriu, kad būtų visuma visokia, žinai. Taip, jums tikrai nėra svarbu, kaip atrodo Taj Mahal's, žinai, svarbu, jūs išsišiepus esat. Ne, gal pasakysiu, turi atrodyti gražiai ir Taj Mahal's, bet jeigu jis labai gražiai atrodys, o aš ne, tai aš nenorėsiu tos nuotraukos. Nekelsiu. Aš nenoriu sugadinti Taj Mahal's savo nenusisekusią grimasą arba pozą. Ir skrendi į Indiją, blėt, užsakai vairuotoją, tada tuk sėdi, kad numarytum prie Taj Mahal, atstoji 3 valandas eiliai. Ir, blėt, aš nelabai gerai išėjęs, pizdu, aš su Taj Mahal nebus fotografu. Arba face app'ą. Be real. Tai va tas, man tiesiog kombinacija, kad būtų, kad ar aš išėjau gerai, aš vis tiek neišėsiu niekada ten kažkaip, kaip, nu, tipo, wow. Vau, wow, čia aš, blėt, galiu dabar siūsti kažkur šitą nuotrauką į konkursą. Super modelio atranką. Ja. Ne, tai ne į tai koncentruojasi, čia kaip ir normalu. Aš pagavau, ko Aistė nori, ne iš pirmą kartą, bet mano pirmi bandymai buvo, kur, tarkim, Venecija, aš atsimenu, Aistė ant tiltą, ir tas kanalas matas, ir aš nufotkinu ją taip, kad jin būtų kairiai pusiai, o kanalas per vidurį. Taip. Jinai norėjo būti per vidurį, kad kanalas būtų šiuo. Taip. Aš sakau, bet ir aš tą ginčiu, žinai. Kas bet, svarbiau, ar kanals, to kanalas? Kanals. Tai tavo svarbiau kanalas. Ir žinai, kur padarai 200 fotkių, ten, nu, ten per minutę, kiek ten gali taip. Padaryti 100. Ir pasižiūri 4. Gerai, nesvarbu. Ir tu matai tą nusivylimą, blėt, žmogaus. Žinai, kur, jeigu tu dabar eisi, atsisėsi kažkur, sėdėsi, galvos tik apie tai, žiūrėsi į tolumą, vengs akių kontaktą, nes jinai nusivylus tavim. Nusiminus, gal matai, atvos, galvojus, paino nuotrauką. Jo, ir tu neišpildai iš tos fotkės. Bet dar liūdniau, kai tu nusivili pati savim, kur savo galvoje, tu savo, tarkim, gražiai atrodai ten ar apsirengus, ar kažkaip gražiai pasidažius, ir dar matai kažkoks gražus, ir savo galvoje įsivaizduoji, kad čia bus graži nuotrauka, ir tada paprašai nufotkinti, ir supranti, ne, nebus graži, ir problema manyje. Aš problema. Žinai, kas man jakinga būna kartais taip, kad aš padarau pirmą spreadą fotkių, kokį 50, Ne. Gerai, dabar keisim. Dabar, žiūrėk, aš čia ta, papapa, ir tada prifotkinti dar tą, o, gerai. Ir tada Instagramą kitą dieną vis tiek yra įkeliamas. Iš to pirmo. Iš to pirmo, nes reikia susigulėti. Reikia apmastyti, ja. Taip, aš visiškai sutinku. Tas klausimas pagrindinis, tu sakai 15 minučių, per visą kelionę, ne? Ne. Per dieną 15 minučių. Ne, tikrai ne per visą kelionę, jis ne jokaukia. Per dieną 15 minučių turi paskirti moters fotkinimai. Nu taip, aš manau, tai sąžininga. Bent jau tiek. Ar čia daug, kaip jums atrodo? Daugokai, aš sakyčiau. Ne daug. Aš manau, sąžininga yra fotografuoti savo moterį lygiai taip pat, kaip mes fotografuojam savo vyrus. Nu, ne fotografuoti savo vyrų 15 minučių per dieną. Nežinau. Manęs
per visą laiką nesifotografavosi. Sumoj. Per visą gyvenimą. Per 7 metus, nėra 15 minučių. Žinai, pasakysiu tokį dalyką. Čia yra tas pats, kai tu darai poroje masažą ir tau daro masažą. Kai aš, pavyzdžiui, darau man tai masažą, man atrodo, kad tai trunka valandą. Man tai būna, man sunku. Atbulom ranką. Ne, nu tiesiog, man, aš dirbu fizinį darbą sunku, nes jis labai didelis. Jis sako, kad vis tiek jaučiasi, kad aš tiesiog žnaibau jį, nors aš ten iš visų jėgų, jis, aš nieko nejaučiu. O kai man daro, man atrodo, kad tai trunka 5 minutes. Nu, nes tiesiog tai yra malonumas tau, jisai tada atrodo, kad trumpiau trunka. Suprantat, ką turiu minį? Mhm. Tai tarkim, kai tave Aistė fotkina, nes tu susigalvoji nuotrauką ir tau reikia, tau atrodo, kad tai labai greitai vyksta, nes čia tau reikia. Bet man atrodo, kad mes turi... netrunkam, žinok, tiek ilgai, Germinio. Gal tu ne, čia 15 minučių šiaip yra daug, žinok. 15 minučių yra labai... Ne, aš tiesiog jeigu primėčiau. Dabar vat, sėdėtumėm, tylėtumėm 15 minučių, labai... labai podcast'o laikai tikrai būtų ilgai. Aš žinau, kad trumpiau, žinok, trunka. Ne, tai greičiausiai ir trunka trumpiau, aš sakau, iki 15 minučių. Plius aš manau, kai tu žinai savo vyrą ir koks jis yra, kad nėra tam pakantus ar labai tolerantiškas šitam dalykui, tai tu bandai kuo greičiau susisukti. Taip, kurį atrepetuoji pozas taip, namie. Taip ir būna, nu kad kuo greičiau viskas. Mes turėjom fotosesiją su Aiste. Jinai mane, sako, žiūrėk, Mantelė, aš turiu gerą idėją, laikrodžius reklamavom. Aha, šiaip sako, labai graži fotosesija. Jo, sako, žiūrėk, turiu gerą fotografę, mes nuvarom, nusifotkinam ir... Viskas, paleidžiu aš tave. Taip. Po to dar va pastačiau pietus už tai. O? Tai, kodžiu, aš sakau, gerai, per daug negalvojęs, pasakiau taip, ir tada ateina diena ir galvoju, ble, dabar važiuosim į miestą kažkur, kad nusifotkint apsikabinę, žinai. Taip, taip. Gerai, nuvažiuojam, jinai ten į Vokiečių gatvę, priparkavos, susitinkam su fotografija. Sako, einam, gerai, o man, aš pasakysiu apie, man yra, aš žiauriai nemėgstu tų scenų viešumoj. Žinau, aš žinai, nemėgstu. Va, turi kažką daryti filmu, man pats nemėgstamiausias dalykas, dėl ko aš niekad, va tokia, aš boratą, va pavyzdžiui, man niekada gyvenime negalėčiau to daryti, niekada negalėčiau eit kalbinti žmonių, trukdyti jų to laiko, žinai. Man komedija turi būti daroma uždaroje aplinkoje, kur visi žino, kad dalyvauja. Kad to būtent atėjo, jo. Taip, taip, taip. Dėl to, kur dabar vyksta tas Argentinoje tas tango. Aha. Aš kaip suprantu... Jie viešose erdvės. Jo, ir būtent teisėjų jų bus vietiniai žmonės, taip pat. Šiaip fain. Jo, tarp kitko, aš noriu trumpai apie tą projektą. Nu, jisai jau baigėsi, kaip suprantu, jie jau parskrido. Filmuoti baigėsi. Jo, baigė filmuoti, dar net nurodo. Bet aš, tarkim, nu, kiek žiūrėjau ten storius, ar Stasiulytės daugiausiai. Daugiausiai. Jis daugiausiai lyg ir kėlėsi. Jis atrodė ten toks time of your life. Jo. Ta prasme, atrodė, kad jai taip Spraido, smagu gyvų. Ir taip įdomiai viskas jo. Atrodo. Ta prasme, aš tai tikrai žiūrėsiu. Tas Stasiulytė tokia labai... moteris, kuri tikrai jos nesuparins Vilniaus centre filmuodamas pusę valandos kažkokią sceną vieną. Mm. Ne? Aš negaliu, pavyzdžiui, man, jeigu mes kai gauti iškvietimą filmavom, buvo Bernardino sodas viena scena. Ir, blėt, aš vaidinu, ir eina kažkoks žmogus, žiūri mane ir aš išsimušu iš kart. Mm-hmm. Aš grįžtu į save ir, ką aš, žinai, tas pariešutinis, aiškum, žinai, po sekso tas, kur, ką aš kur vadaru. Man taip, pažiūrėjau, ne, jeigu yra, vyksta kažkoks oficialus filmavimas, kur matos, kad yra ten daug kamerų, viso yeah. kito, man nėra leidimai, yeah. nu taip, ar ten oficialus ar neoficialus ir komanda, tai nėra man nei gėda, nei nemalonu, bet jeigu aš, tarkim, dviesia tik tai su fotografija, nu man yra tas scenos baime, kur yeah. Ateina žmogus, aš dabar ne, tiesiog laukiam. Gerai, tada vėl, ten, nu, man kažkaip ne... Jo, nusimet paltą. Taip, taip ir vėl. Nu gerai, bet tai pabaikit, kaip jau. Jo, tai buvo taip, kad aš sakau, gal čia kažkur galim, nes to backgroundo ten turėjo nedaug matyti, žinai. Gal čia kažkur užlendam, ne, aš per Salomėjas Nėries gimnazijas darysim ten, nes čia geras backgroundas. Ta. Gerai. Ir taip, žinai, tipo, apsikabinamės, girdžiu fotkinam fotografiją. Ir aš žiūriu, žinai, žiūriu į tą pusę ir einu žmonės mani pavadę. Ir tau nejauko. Jo. Fotkės tikrai gražiai. Labai gražiai. Ir idėja gera. O kiek užtrukot, beje? Pusvalandį, man atrodo, užtrukom. Užtrukom 10 minučių maks.
Ir kas dabar žinos, kad skambina Monikai Rukaitį. Be šansą, jis tikrai, tikrai daugiau užtruko. Ne, 10 minučių, aš prašiau Monikas, kad kuo greičiau, nežinau, kaip tave parina viešosiuose vietose iš vis rodytis ir, ir fotkintis tuo labiau. Tai jinai žinok, nežinau, jinai padarė 10 kadrų ir mes buvom done. Nu. Nu, tu dabar supranti, kad ne 10 kadrų padarė. Jokia fotografija nepadarytų 10 kadrų. Aš nežinau. Jokia fotografija nepadarytų 10 kadrų. Padarė kokį 100 kadrų, iš jų tau gal 10 atsinta. Bet jeigu galim suspaudyti tą mygtuką, tai 100 kartų. Je. Bet čia man atrodo labiau eina kalba apie tai, kokia tavo būsena, kad kai tau nemalonu kažkas ir nefaina, relityviai tas laikas išsitempia. O realiai jis tiek netrunka. Iš tikrųjų, tai labai trumpai už. Ir Aistė... Man už tai vakarienę pastatė. Aš nuėm į steikų restoraną, išsirinkų brangiausią steiką. Jo, taip ir buvo. Taip ir buvo, bet ir jai patik. Jo. Ir tada jautėmės lygį. Jo. Tai, nu, bet čia jo, dalykas, kur gal žmonės ne, ne visi relatins, čia gal mes apie savo profesiją šnekam. Bet jo, kalbant, bet, visi moteris visas nori fotkintis kažkur taip. Kelioniai, aš manau, nori turėti gražių fotkių. Prisiminimai. Nori, jo, nori turėti, Aistė dažnai, nu, ne dažnai, bet kartais, tipo, davai padarom kaip dviesią fotkių kelioniai, žinai. Ir nu, aš, blėt, nu, tikrai nesu fotogeniškas ir kur mes ten apsikabinę, ar tarkim, jeigu, tarkim, nu, esam bandę, kur pasibučiuokim, jinai, atrodo, jinai negyvų kūnų bando atsikratyti. Ir tiesiog, jinai, dėl to nėra tokių nuotraukų. Jeigu, jo, jeigu prie jūros mes bučiuojamės, atrodo, jinai iš vandens negyvą kūną traukia, kaip gelbėti. Jam nepatinka. Žinai, aš išsipūsiu, jo, tas, žinai, tas blautas, kur išpampęs kūnas, blė, ir jinai, jinai atrodo, kad nužudė mane, įmetė į vandenyną, bet po dviejų dienų bandė perlaidoti. Ir jie prigavo kažkas. Yra. Aš iš nugaras mano o neturit išsisaugoje tokių nuotraukų yra. Kažkiek? Turim. O galėsim gal dėti porą. Gerai. Blogiausia yra blogiausias fotkas, kur bučiuojas, nes tai netrodo kaip ir, nu, kaip ir filmų, žinai, kur atrodo muzika užgroja, ten taip, atrodo toks specialių aplinkų. Jo, toks žinai, kur bučiuojas, blogariuklis. Ir man šiandien, nes aš kartais norėdavau daugiau turėti nuotraukų dviesi, nes mes nelabai fotografuojamės dviesi, tai gaila, kad man tas galvoja, kad jis nėra fotogeniškas. Aš irgi darau mental pictures. Nors aš manau, kad jis tikrai yra fotogeniškas, tai jo, gaila dėl šito, bet irgi susitaikiau, kad neturėsim nuotraukų besibučiuojant. Ką padarysi? Žinot, koks man to yra didžiausias priekaištas, kai aš jį fotkinu, kad fotkinimo kampas negeras, kad aš fotkinu iš apačios, bet tai yra dėl to, kad aš esu apačioje. Aš negaliu būti jo lygiai, nes aš tada nematau, ką fotkinu, sako, mano galva tokia. Su endoskopu, iš to echoskopu ar koks ten, kur, žinai, kur žiūri. Ir periskopu. Į periskopu. Buvo toks storis, kur sėdi namie ir stonks vaikšta be maikės po chatą. Taip. Pristraukimus padaro. Jo. Ten tu darėjai, ar tu buvai priversa daryti tos storis? Priversta jau ir tai aišku. Ne, nu kaip pasakyti, nepriversta. Man tai atleisk, aš labai tave myliu. Bet, nu gal buvo man pasakyti, gal, čia gal, ne, nežinau, ką daryti. Nu taip, na, viskas jau žinoma, nepriversta, tak, bet jau. Buvo paprašyti, pastumėta. Tai, bet man nebuvo sunku tai padaryti, lik tarp kitko. Net, žinot, kas mane labiausiai erzina vyruose, kur tu paprašai ir tu, pavyzdžiui, kai tu paprašai manęs, kad aš tave nufotografuočiau, niekada nebuvo to tokio... Ir šitas ne. Geriausias yra mirties atodusis. Jo, tas mirties atodusis ir ta žvilgsnelė, žinai, kad tu esi priverstas ir atrodo per prievartą eini ir fotkini tą savo antrą pusę. Tai va, jeigu vyras nedaro šito ir tiesiog skiria tas 5 minutės, tai nuotraukai padaryti ar ten 2 minutės ar 1, tai jau yra labai gerai. Taip. Ir viskas, ir ten nereikia smaukytis tikrai tiek laiko. Mane labiausiai sakau, erzina tai, kai žmogus jau tau intentionally parodo, kad tu čia priverti jį fotkinti. Taip, dabar laukiu kančia. Ištraukiau jį iš komforto zonos ir dabar priverčiau 2 minutės atsistot, pakelt šikną ir mane nufotografuot. Tai vat gal toks požiūrė labiau dalykas. Nemanau, kad tai yra sunku. Man, pavyzdžiui, niekad nesunku nieko nufotkinti. Nu, suprasme, man kartais net patinka.
Taip. Nu, nematau, kuo čia sunku turėtų būti, bet yra žmonių, kurie labai paaižyti nėra tai natūralus elementas fotkint. Oi, taip, yra vyrų, kurie... Eit kažkur stovėti ir, ir tu jauti... Toks, kur... Nes būt Instagram husband, tai nėra kažkas cool. Prasme, jeigu tu tavo pana stovi papildymį ir užsidėjai specialiai rūbą, kurį reikia nufotkinti, ir visi žiūri, ir tu jauties prastai, ir tu jauti, kad tavo mergina jų akise... Žinai, kur nu, influenceris nėra... Ta, nu, ta tipo, kai tu fotkini savo paną, nėra, kad visi gerbė, ble. O, bet šiaip ne, mes čia nekalbam žmogus... dabar apie influenceriavimą, bet aš kalbam apskritai, nes kiekviena moteris tikrai nori, kad jie nufotkinti. Aš kiekvieną kartą viešumai pamatęs, kai pana ten daro taip ir bičas fotkina, aš žvengiu iš to bakūrą. Man atrodo, kad nėra taip nenatūralu gamtoj, ble. Žinai, kur aš žiūri ir galvoju, Kur, blėt, kur tu blogai, žinai, pasukai, kurioje krypti. Bet čia, iš tikrųjų, kaip pagalvoji iš šono, kur tu blogai pasukai, kad tu tiesiog nufotkini savo mylimą moterį, nu, man tai čia liūdnai skamba, iš tikrųjų. Kai taip pagalvoji. Tu... Nes neina kalba. Gerai, aš galiu paaiškinti. Na. Jeigu tu, pavyzdžiui, Bernardinų sodę vaikštai ir tu pamatai bičą ir pana, ir pana prie Vilnelės... padarys kažkokią pozą, fotkinasi, jinai atrodo, kad ne achujenai atrodo, jinai gal netrodo achujenai, tu žiūri jį, tu jau apie ją nuomonę susidarai, nes tu susidarai nuomonę apie tą merginą, kad pasaulis turi pamatyti, kaip jinai prie Vilnelės atrodo. Nes jinai blogai jausis, jeigu jinai pasaulį neduos vat šito, vat, kaip jinai atrodo gerai prie Vilnelės. Mm-hmm. Bičas yra įstatytas į nepatogią situaciją, nes eina pagal panos užgaidas. Va čia va mano yra logika. Sukulau išgirsta šitą poziciją, jo. Gerbiu tavo nuomonę, bet aš nemanau, kad vyras yra negerbiamas, jeigu moteris paprašo jį ją nufotografuoti. O tu visada matai tą vaizdą, nu, tipo, kai matai, kad vyras fotografuoja moterį, visada tą Man jo gaila, visada. Tau gaila. Man visada gaila, ja. Tau atrodo, kad jis per aš prievartą. Noriu prieiti jam peilis prikištas prie jo. Aš noriu prieiti prie paduotą lausiam, sakyt, šakin, davai, išgiriam. Žiūrėkit, tau labai svarbu, kai kiti, ką kiti žmonės pagalvos, nes aš labai dažnai girdžiu tą, kad tipo, ką kiti pagalvos, kai kiti žiūri į mane. Man, pavyzdžiui, net kai mane fotografuoja tiek projektams, ar šiaip aš va kelionį fotkinuosi, aš žinokit, neturiu šito. Nu, man tuo metu tikrai dzin, kas eina, praeina, mane pirmą kartą pamatė gyvenime ir paskutinį tikriausiai, kažkaip aš to neusitiklinu ties to, o pas tave atrodo yra tas susitiklinimas ties kitai žmonėms. Aš galvoju, kad aš kitą dieną su to žmogum susitiksiu kur nors ir... kad mus suves gyvenimai. Kaip... Aš manau, čia gali būti susijęs su to, kad tu jauti gailesti, tarkim, tiem vyram, kurie fotkina, ar tau jie atrodo lievi, ar tos mergos atrodo lievos, ir tu projektuoji, kad kiti taip apie tave galvos. Yeah. Čia mano tokia psichoanalitinė būtų pastabėlė, turbūt. Bet aš turiu dar labai trumpą hipotetinį tau, man tai klausimą. Tarkim, primetam tokią situaciją, jūs esat kažkur atostogose, nežinau, kad ir toj pačioj Ibizoj, ir Aistė nori, kad ten nusifotkint gražiai su maudymke, ir aišku, tu nenori ir taip toliau, ir jinai, kad užkirstų tam kelią, sako, klausyk, man čia parašė toksai karočičiuvas, fotografas, jisai nori su manim padaryti fotkių, taip o tai mes einam su juo, jisai mane nufotkins, su tą maudymke. Eikit, blėt, aš dar sumokėsiu iš tą fotosesiją. Bet geriau, jeigu jis nėra profesionalus fotografas, tu tiesiog labai gražus vyras, kuris... tai ar tau jeigu, tai tau... jeigu tiesiog bičiu su telefu nori ją fotkinti... Taip. What the fuck, sakyčiau, kas tu toks esi, blė? Ne, bet jeigu Aistė sako, aš paprašiau jo, nes tu nenori, ar tau okay tai yra. Nes vis tiek kažkas turi padaryti tą nuotrauką. Ai, tipo, jeigu aš galiu papildami, Aistė prieina, sako, nu fotkink mane, sakau, palauk, aš dabar skaitau knygą. Ir jis sako, tai aš... Aš pavyzdys, jis sako, tai aš nueisiu tada bet ko paprašys. Ne, neįsiu tu bet ko ir neprašys. Aš, gerai, aš nufotkins. Nu tai va. Ne, tai jeigu fotografas fotkina, aš nematau problemas, bet jeigu prašyt kažkokį kitą random bičą, jo. Tada jau nelabai spaudžiu. Tada matau problemą. Aha. Nu tai va, tai va. Ir ką tai rodo?
Ta rodo, kad... Psichologijos kabinetus. Ne, aš tiesiog noriu, kad tu pats pamastytum, ką tai rodo. Žinai, atsakau, kaip psichologija. Tai yra intimus dalykas, aš sakyčiau. Tai intimus dalykas, kurio tu nenori daryti ir atsisakai, bet jeigu jau kažkas kitas darytų, tai jau ir darytum. Tai gal čia ir daugeliu kitų situacijų galioja. Tai. Man tai pamastyk apie tai. Galioja, jo. Tai, gerai, trečia tema, apie kurią mes norėjom pakalbėti. Tai buvo... Ne, žinai, ką aš dar noriu pasakyti apie fotografijas. Geriausias fotografijas yra, kai kas nors iš draugų kompanijas iš šono nufotkina, tau net nežinant. Oi, čia tai taip. Nes visas tas fotkės, kur tu pozuoji, nu man yra... Nu, man, nu gerai, čia yra mano gal iš jų. Gal taip nėra iš tikro visiems žmonėms, bet man yra... Daugumai yra man. Tas feikinis, krinžinis, tas toksai... Dabar, žinai, kur dar būna dažnai fotografijas, tu kelionį susipyksti, būna, kad susipyksti ir dabar einam nusifotkinsim, nes dabar vat, būtent tuo metu turim fotkinti. Ir naini, ir tu žiūrėdamas, ai, mes vat, pykomės vat, tuo metu, žinai. Man daug gražiau žiūrėti fotkės, kur sėdi hebra ir kažkas netyčia su telefonu fotkina ir tada tu vat įsirėmė. Bet taip nebūna. O ne kur Turkijai, blėt, turi, ar ten Egipte, laikyk dabar piramidą. Jo, dėl šito tai piramidą. Bet... Tai aš tiesiog, nu, man tas keistas, dabar turi mes atrodyti fun. Mhm. Ne, dėl šito tai iškistinku, kad ant susipykus. Nes tai nėra dalykas, kurį, nes tu, aš visada žiūrėdamas į fotkę, aš atsimenu, kokia tuo metu emocija buvo. Žinai, ar jeigu mes, tarkim, nusifotkinam ten kur nors Kambodžai prie Angkor Vato ir mes, tarkim, nu mes nebuvom, aš čia hipotetiškai sakau, mes taksą susipykom, važiavom, blėt, nesiekėjom ir nusifotkinam, aš pykti atsiminsiu, žinai, o ne tą fotkę. Tai aš labiau noriu atsiminti tą nuotaiką, negu kad fotkę kažkokią atsiminti. Taip. Tai va. Okay. Tai verdikto tokio kaip ir nėra, bet abiejų pusių pozicijos išsakytos. Čia verdiktų nėra. Čia ir neturi čia labiau, būti. Žinai, šitas podcast, čia, kur mus labiau nebent judging gali, žinai, kaip mes matom pasaulį. Jo. Mes nieko jums nepamoksim. Jūs ne, nu, gyvenat, taip gyvenkit, mes pasakom savo... Nuomonę. Jo. O mes turime dar daugiau kalėdinių dovanų idėjų. Ir šį kartą su mumis Pro 7. Malonumas valyti. Visada su Pro 7 iš tikrųjų malonumas valyti. Beje, labai trumpai su universaliu tuo valikliu išvaliau tušinuko dėmes iš sofos, kur buvau jau įsiutus, kas išpaišė sofą. Kas, aišku, kas, bet išsivalė labai gerai. Tai labai tas valiklis tai tikrai viską gali išimti ir čia jau daug žmonių apie tai kalbėjo, kad universalus valiklis iš Pro 7 yra the best thing ever. O šiaip... Pro 7 turi tokius labai fainus dovanų rinkinukus, tai visiems, kurie mėgsta valyti. Ir mėgsta turi, tvarką ir švarą. Ir turi didelės patalpas ką valyti, tai labai fainas rinkinys yra tas vadinamasis universalus super cleaneris, tada yra amecidas kalkių rūdžių valiklis ir būtent skirtas griliui ir orkaitai valyti kitas foam cleaner. Taip, tai čia iš esmės yra populiariausius Pro 7 priemonės. Bestselleriai vadinamieji. Ir faina, kad yra pridėta ne tik pačios priemonės, bet ir su kuo valyti. Ten kempinėlės, šluostelės. Čia mano rankose yra labai fainas vairuotojo rinkinys, žodžiu, automobiliui. Ir langams, salonui ir pauoščiau šitą kvapą. Jį galima naudoti ne tik automobiliui. Tai, nu, man žiauriai skaniai kvepia. Labai, labai vynogių būtent kvapas. Toks labai saldus, bet ir švaros kvapas kažkoks. Labai tinka automobiliui. Malonius jausmus kelia. Tai žodžiu, yra rinkinukas ir automobiliui, ir yra toksai labiau sofistikuotas, rafinuotas rinkinys. Jeigu ne visiškai jūsų tas žmogus, kuriam dovanosit, yra valymo fanas, tai jūs galite jį nustebinti ir kūno priežiūros priemonėm, pavyzdžiui, čia yra vonios putos, namų kvapas, taip pat yra šampūnai, kondicionieriai. Ir kitas dalykas dar, kad jūs galite tuos rinkinius susikomplektuoti ir visiškai pagal save, tai jau čia kaip kiekvienas nori. O visą gruodžio mėnesį tiek fizinėse Pro 7 parduotuvėse, tiek internetinėje, perkant Pro 7 priemonės, jūs gausite dovanų įvairių. Taip. Ir mes turime, kaip visada, savo nuolaidos kodą. Tarp mūsų, kuris suteiks jums 10% nuolaidą, apsiperkant pro7.lt. Tai puikus metas prieš šventes apsivalyti, susitvarkyti namus ir pasiruošti kūčių vakarieniai, tai manau Pro 7 priemonės ir prekės yra puikus būdas tai padaryti.
Ir trečia tema yra, kada jau nebe, kai vyksta kažkoks socialinis eventas, taip. Kada jau leidžia bičias arba pana savo per daug fulieriai būti. Tai va, negaliu prašyti kitų vyrų fotkint. Jo. Taip, čia aš negaliu. Tikrai negaliu. O dabar, kai vat, viešbutį, tarkim, mes jie, nu, ten, kaip dažnai mėgsta žmonės į Egiptą varyti, Turkijos viešbučius ir ten labai daug būna žmonių ir, tarkim, tu esi bare kokiam kokteilio ar kažką ir ten kažkas tave pradeda kalbinti. Bet tu, tarkim, esi kažkur fone, bet nesi kartu su savo antra puse. Taip, taip. Tai kaip tokioje situacijoje reikėtų elgtis? Ar tiesiog fainai palaikyti pokalbį? Ar sakyt, I'm engaged. Jo, ar bandyt parodyt, kad žiūrėk, seni... Šiaip draugai šitą yra friends palietę temą, taip. Nes visi turi suprast, kad jeigu bičias flirtina, jisai tikisi, kad tai nuves kažkur. Iki lovas. Jo, o jeigu moteris flirtina, tai jie gali būti fun dalykas. Tai kai aš matau savo merginą flirtinančią su kitu, aš žinau, kad tas bičias galvoja ir aš nenoriu, kad tas bičias apie mano moterį taip galvotų. Taip. Nors ir galbūt esu užtikrintas, kad mano moteris neturi jokių intencijų, bet man užtenka, kad įsižeiščiau vien to, kad tas bičas gali pagalvoti, kad kažkas gali būti. Nežinau, kaip jums moterim, pavyzdžiui, jeigu jūs sėdit ir matot jūsų bičą su prie baro, aš nekos amerikietę, kruizę kokią mane, kaip jūs matote situaciją? Nu, aš manau, kad labai daug priklauso, tu vis tiek matai žmogaus kūno kalbą, pavyzdžiui, kaip jis išneka. Taip. Nu, tu skaitai ir matai to kito žmogaus kūno kalbą. Man tikrai nebūtų malonu, jeigu ten kažkokia turtinga amerikietė, ten, žinai, įsikniau bus į veidą, ten mantui, ten plekšnotų jo, ten, nežinau. Nu, įsiterpčiau. Aš tiesiog atsistočiau gal šalia, nežinau, arba apsiverkčiau tūlikį, nežinau. Ne, neverkčiau, nu nieko, bet aš kažkaip, manau, priklauso labai nuo kito žmogaus, kaip jisai bendrauja, tas trečias žmogus pašalinis ir tavo, kaip, nežinau, žmogaus esančio santykiuose, man atrodo, pareiga yra nu, tas ribas nubrėžti, jeigu tu jauti, kad truputėlį per daug yra arba kažkokio kontakto, kurio tu nenori, tai tiesiog tu turi neleisti jam vykti. Man taip atrodo. Bet kad ten, žinai, negali kalbėtis ten su kitu žmogumi, nu, tai čia nesąmonė, aišku, kad gali kalbėtis. Tu gali bandyti į save, į tą lygtį įmest. Žinai, taip pabandyti Tu gali bandyti parodyti savo antrai pusį, kad manęs netenkina šitą situaciją. Žinai. Bet daryti tą, kur lauk tik tai, kada jūsų akis susitiks, kad tu galėtum parodyti, kad tu pyksti, žinai. Kad galėtum nusust. Jo, lauk. Jo, bet kaip žiūrėjau, jeigu tos laukimas ištrunka, pavyzdžiui, kokią valandą. Jo. Tai ir nesisuka ir tu tiesiog. Traukinę lauki, jo. Aš manau, šiaip užsišikti jo būtent, tai jau yra emergency break. O ką mes vadiname? Žinai, ta rankenėlė, kur traukinys stabdys, pavyzdžiui. Ką mes vadiname užsišikti apskritai? Kai nešnekėti, kai nustoji šnekėti, ane? Aistė. Tai Aistė mėgsta tą stabdį panaudoti. Ir tu mėgsti. Šiandien darai važiavom mašinai, tu nešnekiai nei vieno žodžio mane pasakiai. Nes aš kaupinau su savo dalykais. Aš norėjau susitvarkyti su savo dalykais. A, tai aš irgi tada noriu susitvarkyti. Žinai, kas yra santykiuose. Pavyzdžiui, kai aš matau, kad Aistį nėra nuotaiko šnekėti, aš jos nešnekinu ir karts nuo karto užmetu kokį tipo klausimą ar kažką ir žiūriu, kaip jin atsakys tą klausimą ir žiūriu pagal tai vertinti, kokią jos nuotaiką tuo metu. Aistė, kuo man blogesnė nuotaika ir kuo aš mažiau noriu šnekėti, tuo jinai labiau noriu šnekėti. Tuo jinai labiau, kur važiuojam per minutę padaro 3 komentarus apie kas mašinose vyksta, koks oras, žinai. Nes aš buvau su tam atsitylėjai, man buvo nejaukų, tai aš taip, tiesiog bet, kažką bet pasakyti. Man keista, kad jeigu aš tyliu ir tu matai, kad aš paskendę savo problemai kažkokioj, jeigu, ar tu galvoji, kad su small talku tu mane ištrauksi? Nu, kad nusišypsosi bent. Jeigu kažką... Nu, spėsiu ar nespėsiu? O, spėjau.
Būna, būna, aš tai dažnai taip. Turit, moteris, čia nėra išskirtinai aistas dalykas, jo, moteris labai, moteris skirtingai bando ištraukti vyrą iš dugno, negu kad jos nori, kad jas ištraukti iš dugno. O, vat aš čia ir nepritariu. Ne? Man atrodo, kad tu nori, kad tave nuolat kitam... šnekintų tiesiog visą laiką. Nu, mes norime, kad mūsų klausytų ir rūpėtų mūsų jausmai. Bet jeigu, žiūrėk, jeigu tau, jeigu tu kažkokią gavai informaciją, kuri tave labai nuliūdino ar taip. Įžeidė, ir Mantas tai suprato, ir tu nori, kad jis kas 20 sekundžių tau tiesiog mėtytų, blėt, random teiginius? Ne, aš noriu kalbėtis, aš noriu, kad mane išklausytų. Na, tai taip, tai tu nori kalbėtis. Taip, taip, jo. Taip pačiai aš tai ir sakau, bet kad jeigu, čia yra gerai. Įsiskirtas, jo. Kad mums to reikia, nu, dažniausiai, mes norim labiau iškalbėti savo emocijas, pasidalinti su savo antra puse, savo kažkokiais jausmais, nemaloniais, kad tiesiog jaustis, kad esam išklausytos ir kad jam rūpi, kaip mes jaučiamės. Ir mes tokią pačią paslaugą siūlom ir savo antrai pusiai, nes mums atrodo, kad tai yra, kad tai padės. Ta prasme, jeigu aš kai liūdna, aš noriu kalbėtis, tai aš darau prielaidą, kad ir kitas žmogus nori kalbėtis, kaip jam liūdna ir aš noriu jam padėti. Nėra taip. Bet greičiausiai taip nėra, va dabar štai ir išsiaiškinom. Aš manau, kad kai vyras susigrūzina, jiem turi praeit kažkoks laikutis, kada jisai sudylins savo problemą. Mes nesitikim, kad jūs mum padėsit išspręsti kažkokią problemą. Ta prasme, nežinau. Taip, taip. Manau, didžioji dalis vyrų nesitikė, kad moteris dabar ateis ir tau sutvarkys vis. Žiūrėk, blėt, Andrelio. Čia tu taip, ta. Aš, nu, nebus taip. Bet, pavyzdžiui, šitam vat atveju, aš nenorėjau tvarkyti tavo problemų, aš tiesiog norėjau tą pradžiuginti, pralinksminti. Bet kai tu į tris tavo replikas aš nieko neatsakau, kodėl tu vis dar nori testai toliau? Nes aš tave myliu. Aš tave irgi myliu. Ačiū tau už tai. Bet... kaip čia pasakyti, įvykių seka nurodo, kad neveikia tas dalykas, žinai, kad ta. Jo, jeigu tu žaidi krepšinį ir bandai vis verštis ir neprasiverži ir tave vis, blėt, nublokuoja, reikia keisti kažką, žinai, reikia gal tritai bandyti perimetrų žaisti. Šiaip, kad Mantas, tai jisai kai mėgsta, kad aš išklausyčiau, tipo, kai jam kažkas blogai, kad jis galėtų parentinti. Tai ne visi nori tylėti. Bet kartais tikrai būna, kad tyli. Ir mane, pavyzdžiui, tas irgi erzina, kur būna, kad aš matau, kad kažką tiesiog galvoja apie savo dalykus ir aš kažko, tarkim, paklausiu. Ir tiesiog su manim net nešneka. Nu, realiai labai panaši situacija. Bet aš tada irgi nebešneku. Bet man tai būna nesmagu. Yra problemos, kurias tu galvoji, kad išnekėdamas, monologindamas gali išspręsti. Taip. Ir yra problemas, kur tu žinai, kad tavo antra pusė tiesiog nesupras, ar, nu, ar nemokėsi paaiškinti, kaip tu jauties, žinai. Ir dėl to tu tiesiog sėdi dylinu su savim, pusę valandas tau iššoka gumbas ir tu praeini tą problemą. Bet to šiaip dar kalbant apie tas, nu, kas kelia pavydą ir kas nekelia ir kas yra, man atrodo visada teisinga ir nesakau, kad visada man tai pavyksta, bet bandyti save statyti į kito žmogaus vietą. Mhm. Tiesiog įsivaizduoti, vat gerai, dabar aš kalbu ten prie baro su kažkokiu ten vaikinu, ten juokiuosi iš jo samojo ir ten, nežinau, paliečiu jį kažkaip. Nėra, kad aš taip labai daryčiau. Bet ir tiesiog įsivaizduot, ar man būtų malonu, jeigu mano antra pusė taip darytų su kitu žmogum. Jeigu atsakymas ne, tai turi būti sąžiningas ir tada ir pats taip nedaryti. Blemba, aš vėl draugų referenciją numesiu. Nu. Aš kaip Chandleris. Man didžiausia neištikimybė yra, jeigu aistė žvengtų iš kito pičio baimą. Žinai, kur jeigu jinai grįžtų pasakyti, kad man bendradarbis koks sėkingas. Taip. Ir tada aš... Aš šitą galiu labai suprasti. Jo, jo. Aš netgi pati iš tikrųjų jaučiuosi daranti didžiausią neištikimybę, kai žvengiu iš kito bairių ir per garsį. Čia tikriausiai pas komikus taip, ne? Ar pas visus žmonės, nes man atrodo kitiems kitokie dalykai labai trigerino, tave trigerino, kad juokiasi iš kito bairių. Kitiem reikia, kad penis įeitų į vaginą. Jo, čia yra, čia yra neištikimybė. Kad bent 20% penis įeitų į vaginą, o čia yra neištikimybė. Arba ležuvis į būtų. Taip. Aš tai nepavydėsiu, šiaip apskritai, gal kai jaunesnė buvau, tai kažkokie būdavo protrūkiai, bet dabar tai tikrai nesu pavydė. Aš manau,
Nu, nesu aš pavydė, aš neprisikrisinėjau. Žinai, šokis yra, manau, riba, kur jau, jeigu aš pamatyčiau ją šokančią, tokį bičią, aš nežinau, kaip suhenlinčiau šitą. Norėčiau išgirst backstory. Jeigu jo motina sunkiai serga, žinai, ar kažką ir jinai čia nori sustabdyti žmogų nuo kažkaip blėt savižudinį. Jo, gerai, tipo. Tai iš altruistinių paskatų. Bet tu nesakai Aistės klausimą, ar jinai yra pavydė ar nėra pavydė, kaip tau atrodo? Ne, jinai kurvom nevadina. Šiaip, rendom, panaužius. Bet tai gal tu nesuteiki tam jokių pretekstų? Ne, Aistė yra labai šiaip cool. Šito atveju. Test pavydų. Ja. Ne, aš sakau, aš turėjau anksčiau, man buvo tikrai, tam, kai mes pradėjom draugauti, aš ten tikrai, nes man atrodo... Lėjom vienas kitą. Dėl Bet aš manau, čia yra susiję. Esi. Jo, iš insecurity yra būtent. Nes, ką aš ir sakau, jeigu jinai žvengia iš kito bičio, tai tada, ai, tai aš nejakingas. Mm-hmm. Žinai, tu surandi nesaugumą savyje iš tų dalykų. Tai visiškai viską per savo tą prizmę. Jo, nes jeigu jis šoka su kitu bičiu, nes aš jau čia esu kartojęs, kad mes mažai tikimybė, kad šoksim kažką. Nes aš tiesiog, man šokis yra kaip su vienaračiu važiuoti. Žinai. Prigėms gerai. Jo, nebent nuo policijos. Jeigu tai būtų Jamesas Bondas, kur aš šokiu, turiu išvengti, kad mane suimtų, žinai, kur tiesiog apsimeti su feikusais ir pasilenki ir bučiuojas. Vat aš tik tada šokčiau. Jeigu policija ieško manęs tam balį. Okay. Ir, arba jeigu aš turiu drugsų kišeniai. Ką tada tavo moteriai darė? Jeigu atėjai šokti vienai. Vienai, bet dancing on my own. Eiti linijinius šokti. Yra kiek dainai. Polka su ragučiais. Ja. O tu labai šokti nori? Tau trūksta šokio gyvenime? Nu, jeigu klube esi, tai faino būtų pašokti. Kada mes buvom klube, kada nors gyvenime? Neseniai buvom. Šiaip, aš irgi ten buvau. Kur? Antui mešui. Kur tu buvai tiesiog dingi. Ten ne klubas, ten blėt lova yra. Ne, aš galiu atsigult tenai. Aš ten šokau, stovėdama viena. Mes nesiogu. Atsisėdu, pasiemgi. Ten lounge'as yra. Bet klubas yra exitas, kur yra 1000 žmonių ir tik 30 gali sėdėti. Nes yra vipiniai, vipinės vietos. Okay. Ne, mano šiai yra klubas, ten labai daug vietos yra, kur šokti, ypač ten viršui. Tai daug kas šoka, mažai kas sėdi. Tai ten tiem, kurie atėjo susirasti daug. Poravimuose. Ten eina tie, kurie jau viską. Turi. Jau turi. Arba užsigarantavę, kurie jau bilietukai paėjo visi yra įvykiai. Ir jie, tu eini ant lovas pasėdi. Pašneki, tarkim, su dešinė, pašneki su kairė ir viskas. O ką va daryti, čia labai geras klausimas, jeigu va antra pusė nešoka, tarkim, ir tave pakalbina kažkas pašokti. Tai gali būti tik šokis. Anksčiau mūsų tėvai, ten mama man pasakodo, visos diskotekos būdavo, kur niekas nešokdavo po vieną, visada būdavo po rom. Tai dėl to ir pizdinosi visi su kastovais. Vienas kaimas prieš kitą kaimą. Pabandyk jo pašokdinti iš vieno kaimo merginą. Ir pažiūrėk, kaip reaguoja to kaimo bičiai. Tai reikia tiesiog atsisakyti visą laiką. Atsisakyk viską šiaip. Aš tau geriausias patarimas atsisakyti viską. Visko, ką gyvenimo. Kas teikia malonumą. Žiūrėk, o dabar klausimas, o jeigu graži moteris manęs, tarkim, net nebūtų. Tarkim, tu užsienį kažkur išvarėti klubą ir graži moteris tave pakalbintų tiesiog pašokti. Nesutiktum? Ne. Nes nenorėtų blogai pasirodyti. Ne, jok, šiaip, ne nu, aš tiesiog, aš būčiau kaip Jimas, kur nuvarė pas Michael į svečius, Michael ir Janet, kur jinai jį tempė už rankas ir jinai tada prasijojo ir jinai jo ranką pasiem piruetą. Ne, ką žinau, man šiaip, aš net nežinočiau, ką daryti. Ne šokio žmogų. Jeigu reiks, ne, man geriau tapyba negu šokis. Okay. Kas dar, tarkim, eina prie tokių abejotinų dalykų, ne? Jeigu būni atostogose, Turkijos viešbutį, aišku, nesinori visą, jeigu nuvarai savaitį, nugi nebūsi visą laiką savo antrą pusę šalia, ne? Kodėl? Būsi? Visą laiką, tas 150 valandų. Jis nemato problemas. Aš tikrai nematau problemą.
Jis mat. Ne, bet žinot, aš manau, kad čia yra dar susiję ir su tuo, kokiam jų santykių levelį esat. Ir jeigu tai yra, tarkim, šviežesni santykiai, tai tu dar nesi, ar pradžia, ar ten pirmi trys metai, tu nesi dar pavargęs, ten atsibodę. Ir nu, čia labai daug aplinkybių susideda. Ar jūs šiaip gyvenime daug laiko leidžiat kartu? Ar tai yra dviejų žmonių atostogos, tipo romantiškai praleisti? Ne, tai yra važiuoji su kompanija. Ai, su trys kompanija? Aš neišgirdau šitos dalies. Aš gal nepasakiau to. Nepasakėjai tada jo. Nu, mes tik taip į Turkiją ir važiuojam. Nu, dviese aš nelabai įsivaizduoju važiuot savaitę į dviese į Turkiją. Mm-hmm. Man tai yra nes būtent socialinis Turkija? Dalykas. Ne, kad pabėgt, nu tipo, nežinau. Taip, aš suprantu, kad turime, ne, tai jeigu su kompanija, tai natūralu, kad nebūsite jo. Visą laiką. Nu tai va, tai tarkim, tu su bernais henginė, panas su panom hengina, ne? Nu tai. Ir kažkurio metu, tu matai, jos geriau laiką leidžia. nori persimesti. Joms smagiau, jo, va tada pavytis irgi. Ai, rimtai, nes, bet tiesiog dėl to, kad joms smagiau. Jo. Mhm. Sakai, ką jos daro, blėt, ko mes nedaro. Kokia jos formulė nulaužas. Žinai, kur ateina, stumant tarkim, savo vyru ir geria. Jo, kur mes sėdim, geriam, mums smagu, blėt, degtinė su krapais išgerinėjom, kaip ruskiai. Ir, girdi, ir, prieina, ir prie jų ateina ten kokie turkai, ten, žinai, kur jau ten su personalu labai jos flirtina. Galvoju, blėt, gerai, ką dabar, ką aš dabar turėčiau daryti, žinai, kaip, kiek va šit, nes pas... Nes pas moteris, nu tikrai aš nepasakys naujienas, irgi moteris vieną akim stebi, kiek vyrams smagu yra, a ne, tuo metu. Aš tai nestebiu. Ne. Atsiprašau, tikrai nestebiu, neįdomu man. Man įdomu, kaip aš laiką leidžiu. Nežinau. Yeah. Ar tai pasirodys labai savanaudiška, nežinau, bet man įdomu tik taip, kaip aš leidžiu laiką. Bet ką turi meni, stebi, ar vyrams smagu, ta prasme, su rūpešiu, kad jeigu ar liūdna, gerai leidžia laiką? Jeigu liūdna, jeigu tai jūsų hujovas hengas, jeigu ten vienai nėra nuotaikos, tada ir kitom dviem tada nepasirana. Tai aš išeinu tada. Ir, o bičiai ten, blėt, klegetuoja, atrodo gervės medžiuoja. Aš irgi norėčiau prisijungti per tokios kompanijos, jeigu leidžiu. Bet aš nesureikšminu, matau, kad pasis linksmą aš ir ateinu, bet aš niekad negalvoju, kad, o... Ateinu sugriauti jų linksmybę. Pavydžiu jums, nes jūs juokėtės, o mes nesijuokėm. Nėra ne, tokio dalyko. Aš nesakau, kad pavydžiu, bet aš jeigu pažiūriu, kad jums super linksma, gerai, kaip tu išlyginti? Nu, mes įmolo tavo kokteilį, tiesiog sugriauti. O jūs esat, kad nors tyčia... Nu, va čia dabar jūsų sažiningumas pasirodo. Ar gerai. Esat, kad nors tyčia sugadinusias savo antrai pusį nuotaiką, vien dėl to, kad atrodo, he's having too much fun? Aš tai nuoširdžiai nesuprantu, iš kur šitas naratyvas yra atėjęs, vat pas jūsų trijulę šitą dėdų. Jie matyt tarpusavį pasišneka. Kažkodėl, kad ka? Mūsų yra vat, pagrindinė gyvenimo misija, kad jums nebūtų smagu ir kad jūs nebūtumėt laimingi. Bet čia ne jūs... trijulės, čia yra 3 milijardų žmonių apie tai galvoja. Vyrai turėmeni, kad visada galvoja, kad mūsų misija yra jums sugadinti nuotaiką ir sugadinti jums gerą laiką. Ištrauk degonį iš kaptarą, kad mums oro turi, kad oro trūk. Aš suprantu, kad mes juokaujame šiek tiek, bet atmetus tą juokavimą, bet jeigu rimtai, nu, aš noriu taip, kad mano antra pusė būtų laiminga, bet... Jeigu jo laimingumas yra mano laimės sąskaita, jeigu aš jaučiuosi žeminama, jaučiuosi blogai, jaučiuosi negerbiama dėl jo kažkokio elgesio, aišku, kad aš įžengsiu į tą teritoriją ir pasakysiu, lygiai, kad man yra nemalonu, bet tai yra, žinai... Preach sister! Taip, moralinis hi-fi. Nu, bet tai nėra dėl to, kad, žinai... Aš tiesiog nuoširdžiai noriu supist nuotaiką kažkam ir jam yra per linksmą. Aš galiu pasakyti atvirai, nu tarsi, dabar mes kaip ir nebeturim šitų problemų, nes tikrai tai gal ir būdavo problema. Vėl per daug pasakysiu, nenoriu sakyti iš tikrųjų. Jo, nesakyk, aš galiu pasakyti, dėl šito, tai aš negalvoju niekada, kad tu, o dieve, kaip tu gerai leidi laiką ir aš tau dabar noriu sušikti viską. Ne, aš turiu savų, nebent jeigu taip atsitinka, kad mes susipykstam tokioje situacijoje, kur tu labai gerai leidi laiką, tai reiškia, va, kaip Gilminė sakė, kažkas su mano sąskaita, reiškia, arba negerbėjai manęs, arba neišklausėjai manęs.
Ir va tokie dalykai nebent. Bet niekada jokios intencijos nėra, kad va specialiai aš noriu dabar sugadinti nuotaiką arba sugadinti tavo gerą laiką su draugais. Gerai, jeigu tavo antra pusė aiškiai neturi smagaus laiko, ne, netokį kaip kad tau smagu. Kiek tu turi leistis į, ar tipo važiuojam namo, ar tu bandai užsimti antrą pusę ir padaryti, kad jai smagu būtų, ar, tada, tip, ar tu sakai tiesiog, ai, nu blėt, čia jinai ožius rodo. Ką vyrui reikia daryti? Aš galiu, galiu, aišku. Žodžiu, man atrodo tokia situacija, jeigu antrai pusė tikrai yra nesmagu, nu tarkim, ar nėra gal jo ar jos tarpe kažkokių pažįstamų labai daug ar panašiai ir neturi tiesiog gero laiko, nėra nuotaikos, tai tiesiog ateit pasakyti, ar viskas gerai, paklausti ir pasakai, kad ne. Tada bandyti, gal einam nu, tai, kartu, gerai, nu. einam kartu, kažką nuveiksim Man atrodo, kartu. Sprendimas tiesiog pasimt po savo sparneliu, įpilti, išgerti ir tiesiog pasimt kartu jo, į kompaniją. Ar čia taip sunku, ar nuo to labai sugrius tavo tūsas? Jeigu tu ateitum ir sakytum, ir aš ten žvengčiau su gelmine ir ten mes draugų kompanijų, bet tu ateitum, aistė man blogai, tai aš arba paklausčiau, ar aš galiu pasilikti ilgiau tada, arba jeigu matyčiau, kad tau tikrai blogai ir galim gal važiuot kartu, aistė, ir tu paprašytum manęs, aš viską mešiu ir važiuočiau su tavim. Taip, aš patvirtinu, kad Bet jeigu kad taip tai būna ne vieną kartą, tipo, jeigu tu matai, kad tavo antra pusė neįdeda pastangų kad jai būtų smagu. Per mažai tai. Išgeria ir... Ta prasme, labai greit jai aš žinokit, užeina tas, kur taip, viskas, man čia nebesmagu, suprantu, aš noriu, kad visą šitą baigtųsi, aš noriu, kad sustotų ir arba tu važiuoji, arba tu, nesi, arba tu esi mano priešas. Ką tokia atvirai daryt? Aš manau, kad šitoje liktyje yra dar trečias dalyvis, pavadinkim jį alkoholiu. Kaip be būtų, nu, pripažinkim, kad tai yra svarbi dalis. Ta prasme, ten vienas iš poros šiuo atveju šitos hipotetinės gali daugiau pakelt, kitas mažiau. Ir tiesiog, nu, kartais sunku pasivyti tą linksmumą, pavadinkim, iš tos pusės, nes kartais tu nori likti tik tai dėl to, kad tu galėtum toliau pist leiką. Nu, būkit atviri. Nu, taip yra. Nes ar smagu ne? Yra pist ar, ar tu lieki ir... Nu, taip, taip, čia nieks nekalba. Taip, aišku, smagu, nerekomenduojam, nes... Gerai. Bet... Nu jo, tai aš manau, kad tai yra susiję visgi ir su tuo, kad tu realiai... Nu, tiesiog nori pasilikti, nes nori toliau... Gert, taip galim pasakyti. Turėti gerą laiką. Taip, jo, taip, čia yra susijęs su tuo, mūsų, bet vis tiek. Mūsų, pavyzdžiui, amžyje, ne, va dabar, tarkim, mano Stonkaus ir ten virš 30 metų, taip. Tie išėjimai retėja. Tu prasme, jeigu tu galėdavai, ten prisiversdavai du kartus per savaitę išeitą, ne, arba ne šią kėdinį išeitą, tiesiog nuvarysiu, va, į miestą išvarysiu, alaus vieną gal sutiksiu kažką. Taip. Dabar, kuo toliau, tuo mažiau tu nori išeiti iš namų. Nes namai yra, blė, tavo lizdas, tu investavai, tu visą gyvenimą dirbai, kad galėtum pasidaryti namus taip, kaip tu nori. Ne? Ir tu išeini kartą per mėnesį. Ir tu turi finalį gerą laiką ir dabar... Nes taip, tai tragedija tiesiog gyvenimus. Gerai, kartą į mėnesį. Jo, išvarai. Ir, ir tu atrodo, blėt, pasaulio valdovas esi ir visi sėdi, tūsina gerą, nu, gerai, negerą, nealkoholinį, blėt, whatever, karo. Nesvarbu. Visi smagiai būna, ne? Ir, ir tavo antrai pusėj matai viskas jau, pizda, jau baigėsi baterijos. O tu dar tikrai dar jauti, kad dar turi savyje dar kelias geras valandas, nes tu žinai, kad reikės, kad daug dalykų turės sukrist į tą, į tą rinkinį, kad vėl šita situacija pasikartotų. Aš suprantu, nes tu nežinai, kada vėl tu su šitais keturiais žmonėms susitiksi. Jo, ir ne visada gerai sukrenta vaibas ir tavo paties nuotaika ir taip toliau. Taip kartais aš galiu suprasta, kad yra sunku išeiti iš ten vakarėlio, jeigu ten tavo antrą pusę nori jau varyti, ar ten turi varyti, nes ten turi dirbti rytoj ar kažką, o tau yra žiauriai smagu. Tai jo, bet visada yra variantas tiesiog paklausti, ar aš galiu pasilikti, ar tu jausies okei. Okay. Man atrodo, iš viso net nėra didelės problemos, jeigu tai nėra nuolatos pasikartojanti visą laiką situaciją. Tai, tai va, o kaip tu galvoji, kas yra... Nežinau, aš nežinau, mes saistę taip ir neradome jau šitą atsakymą.
kur turėtų būti. Šiaip, aš pripažinsiu, niekada nevarau, kai jau Aistė. Nu, aš tas bičias, kur pasilieka. Ir aš suprantu, dėl ko Aistė tai užknisa, nes jis visada turi vieną namo grįžti. Ir nesmagu, aš tikrai žinau, kad nesmagu yra vienam namo grįžti. Žinau, kad nesmagu. Bet, nu, blėt, mano kaip kamuolys jis ir dena, žinai, jis sunku sustabdyti. Jo, bet labai sąžininga iš tavo pusės, kad tu pasakėjai, nu, pripažinai, kad taip yra. Ir ar tikrai yra tai 12 kartų per metus? Nu ne, tikrai dažniau, ne kartai mėnesį. Tikrai ne dažniau. Tai va, čia nieks nieko... Nuo COVID-o tai buvo kokie 8 kartai per pusantrume. Tai... Čia gal mūsų yra tas kryželis toksai, žinai, nes... Čia manai mūsų kryželis? Nu, aš manau, mes pakankamai dažnai pykstamės dėl to, kad aš noriu pabūti ilgiau, bet aš suprantu tavo pusę ir aš netgi būčiau tavo pusę iš tikro, nes aš visada pažadu, kad grįšim trečią. Taip, taip. Ir niekada aš negrįšim trečią. Bet čia yra ir, vat, ir toks liudėsėlis, tada jo. Nereikia žadėti. Nes pažadu laužiu. Nu, nes aš 12 valandą sakau, gerai, 2 valandas, maks, tada antrą valandą, Aistė, varam. Nu, dar vieną valandą ir tada trečią valandą. Aistė, sakau, be šansų. Nu, bet gražu, kad pripažįsti, bet man atrodo pats taip atsakai savo, kad, nu, iš tikrųjų, absoliučiai kiekvieną kartą, taip, ir čia nėra jūsų kryželis, ir man atrodo, čia yra pusės Lietuvos kryželis ir šiaip toks, žinai, kaip čia pasakyt, nusistovėjęs dalykas, kad taip, oi, kaip ir tas, žinai, bobos pisa protą, bobos nori sugadinti mum nuotaiką, bobos neleidžia mums išgerti. Nu, čia toks... Klasika Lietuvos. Nu, taip, toks, žinai, naratyvas. Nu, ir aišku, dabar irgi gal... Žiūrėkit, aš nežinau, koks vyras būtų laimingas, jeigu atsisuktų, nes va, tu labai gerai, kai pasakai, visada pastatykim save į tokią situaciją. Taip. Ir kai tu va, norėtum važiuoti namo, aš nevažiuočiau, tada tau prižadėčiau už valandos, kad važiuosim, nevažiuočiau, tada pasilikčiau. Trys kartai skiriamės. Tiek, pasilikčiau ir ne tai, kad aš dar grįžčiau, nesakysiu, aš čia dar valandėlę pabūsiu arba dvi ir grįžtų 10 ryto tiesiog. Ir tu net nežinai, kur aš esu, kur buvau, net rašau. Tipo, nieko. Pripažinkime, jeigu moteris taip darytų... Nu, čia būtų tragedija. Labai ne. Valkata mūsų švatintų. Nu, ta prasme. Jo. Taip, ir... čia labai gerai pastatyti save į tokią poziciją į mano batus, tarkim, šitoje situacijoje. Atsistok tu ir pamatysi, kaip aš matau šitą situaciją iš savo pusės. Aš tikrai nenoriu niekam suknistinėti jokio laiko. Tiesiog gal reikėtų tada jo neprižadėti kas valandą, kad važiuosim namo, nes aš visada tikiu, aš kiekvieną tas kartą tikiu. Tas ir man kišės, kodėl tu vis dar kiek kartų aš tave turiu pavesti, kad nustotų tikėti mano žodžiu. Ir tada aš kaip durnis atrodau, kad vis dar mano žodžiu tikima, blėt, žinai. Jo. Taip. Tai vat, vyrai, žinokit, tiesiog pabūkit savo moterų vietoj kartais ir gal pasirodės aiškiau ir logiškiau, kodėl. Aš manau, reikia, čia stonkų senoj laidoj sakė, kad reikia iš anksto išsiaiškinti. Mm. Ar jūs atvarat kartu, bet, pavyzdžiui, ne kartu galit grįžti. Iš šitos dalykus... Bet žinai, jeigu šnekėtų, būtų... Ne, taip, tai tą ir šnekėjom. Jo. Bet vis tiek čia, man atrodo, na, jau nebenoriu čia zulinti to paties per tą patį. Esminis, man atrodo, dalykas yra, tarkim, jeigu būtų tavo pasirinkimas, tai net nereiktų iš anksto aiškintis. Tu norėtum, kad būtų susitarta, kad tu gali grįžti kada nori, kiek nori, o jinai grįžta viena, nes tau taip yra patogu. Bet prieš mane. Susalgi, kad jinai grįžta viena... Iki manęs. Nu taip. Bet iš esmės, nu, tu tiesiog nori, kad būtų keista, kaip tau jeigu patogu. Tavo pana sako, gerai, aš viskas, na, man čia nebeidoma, aš varau. Ir tu dar pabundi valandas grįžti ir grįžti jos dar grįžti 10 ryto jos dar nėra. Nėra. Jo. Fuck. Tai iš esmės tiesiog nori, kaip tau patogu, kad viskas būtų pagal tave, iš esmės. Tai... Nėra tai, kad pagal mane viskas turi būti, tiesiog... Aš nesuprantu, jeigu jūs esat... Kur čia pykt? Ir jūs, blėt, gyvensit visą gyvenimą kartu. Aš manau, tavo pagrindinis dalykas, tai tu turi žmogui leist būt laimingam. Jeigu tu matai, kad žmogus yra išgėręs ir jis gerai leidžia laiką, tai tu turi perdirbt per save ir nesiparint ir leist žmogui būt laimingam.
jis, gerai, gal kitą dieną jis bus grumpy, ne, gal jis bus neturės jėgų, bus pat mėlas. Gal jis girtas vairuos, pavyzdžiui. Ne. Ar čia irgi per daug pasakiau? Ne. Čia yra kitas dalykas. Jo, jo. Bet, nu, tarkim, gal jis ten, žinai, jeigu jis nedaro niekam problemų, jis yra kontroliuojama aplinkoje, ne, su savo draugais. Taip. Ir tu žinai, kad jis tiesiai varys namo. Bet jeigu tu nežinai, pavyzdžiui, kur jis nakvoja, nes taip irgi buvo. Ne, čia blagai, čia yra tikrai blagai ir aš pripažinsiu tai, pas mus yra taip buvo. Ir aš labai chujovai jaučiau. Bet nieks nepasikeitė. Ne, po paskutinę kartą nebebuvo kitą kartą. Žinai, paskutinis kartas visada ir paskutinis kartas. Po jo, tas, kuris kartas bus vėl paskutinis kartas. Ne, jo, aš čia pritariu, aš fucking jūs pusėjau. Bet aš labai faina, kad nu, taip draugiškai mes dabar sutarėm. Aš bandau surasti analogiją, kur mes, kur kas mus taip trigerina. Tai va, bet žinai... Ką jūs daro tokio, kur mes... Paprašom, kad mus nufotografuotų 10 minučių. Jo. Yeah. Ar tai yra analogija? Jeigu čia vieną per vieną lyginam, gerai. Aš aisit tave fotkinsiu kitoje kelionėje tiek, kiek tau reikės. Jeigu už vieną fotosesiją gal vieną išėjimą į mėgą. Vieną grįžimą. Bet vieną tai... nekontroliuojamą grįžimą. Šiaip tai yra, aišku, kad nesulyginami dalykai. Nekontroliuojamą. Yeah. Bet kaip bebūtų... Apibendrinant, norėčiau pasakyti savo kaip psichoterapeutės įžvalgas. Visi mes darome ir renkamės kažkius prioritetus, turime susidėlioti. Ir tiesiog, kas tau yra svarbiau, ar kaip jaučiasi tavo antra pusė, ar kaip jautiesi tu. Ne, bet čia nieks nesako, kad reikia rinktis. Nu, bet aš manau, nu, visi suprantam, apie ką kalba eina. Tiesiog, kad kartais tu turi, kartais... ne. Geras, Bairis. Ką norėjau pasakyti, kad kartais... Apie ką kalbai, na, visi supranta. Kad kartais turi daryti kompromisus. Yeah. Jeigu nori, kad... Visada turi daryti kompromisus, jo. Nu taip, bet tarkim, iš to, ką tu pasakai, atrodo, kad tu nenori jų daryti. Tai aš nesmerkiu, aš iš vis čia nepriekočiu. Jūsų sprendimas, jūsų gyvenimas. Aš tiesiog sakau, kad... Ne, mano atrodo... kompromisas yra tai, kad Aistė, ten, kur mes geriam, eitų mėgoti su kitą kambarį. Ir aš ją pasikelsiu. O kas kokoiškas? Kai aš norėsiu eit namo, aš ją pasikelsiu. Čia idealu, man atrodo. Taip, čia yra man, taip, pavyzdžiui, yra sveikoji šeimoji. Yra taip, taip, taip man, kad turėtų, žinai, ant tos striukių krūvos. Aš klube mėgoju. Aš čia paguldau, jo, ir kai aš jau tingiu gerti, aš tada tave... Ir ekonomiška, nes ant dviejų taksų nereikia mokėti. Jis tada vedi koko. Nu, aš nesusimėgoju. Aš iki šešių mėgų, jinai koko išvien. Labai paprasta. Tai ačiū man tai, kad atėjai. Taip. Laiškų nebus. Laiškučių nebus. Jau gal, na, žinokime. Norim tavim atsikratyti. Aš tik pasakysiu... Mes čia filmavom apie 3,5 valandas, tai kiek išsikarpys, tiek... Ir šitą iškirpsim. Šokiai. Gerai, smagu su jums, kaip visada. Su tavim irgi labai smagu. Ačiū, kad žiūrėjot. Taip. Ir ačiū, kad atėjai. Iki kito ketvirtadienio.